Labą vakarą, čia Optava, tiesioginis eteris ir mano svečias. Na, jūsų, ponė Jonai, pavadinimas, išvardymas yra toks ilgas, tai aš pradėsiu mandriai. Jonas Vaiskūnas yra tas žmogus, kuris po ilgo tarpo, šeimos, kai įvyko šeimų maršas į Vilnių, po ilgo tarpo, kada pateko į valdžios rūmas taiga. Paskutinė ten vaikščiojo iš tokių, nu, aš nežinau, nu, valdžios kritikų, iš tikrųjų žmonių, kurie, kurie neturėtų vaikščioti. Valdžios rūmose ten buvo Jurgas Lago ir Nidavas Liauskatė, pamenot, pas prezidentą. Po to visiems tokiems keliai buvo užkirsti. Tai va, tai čia toks žmogus šiandien su jumis draugaus, gerbiami žiūrovai, o šiaip jau žmogus yra nepaprastas. Iš tikrųjų, Jubiliejinės Jonas Basanavičiaus premijos laureatas. Ką tik svežiai. Ta premija buvo, buvo mėginta iš jūsų nuknygti. Todėl, kad mano svečias Jonas Viškūnas yra Lietuvos etnostronomas, fizikas, muziejininkas, etinės kultūros globos tarybos narys, portalo Alkas Altai kurėjas, vyriausias redaktorius ir dar be to, prigimtinio Baltojų tikėjimo bendruomenės urumuva vaidyla. Kažko tai nepasakiau, tai jau. Tri, trijų dukrų tėvas. Trijų dukų, labai gerai. Tai išrėkit, pradėtam gal vis dėlto man labai smalsu nuo Baliaus. Kaip viskas ten buvo? Kaip ten, kaip ten visas tas reikalas vyko? Nes, na, be, be, be galo yra smalsu. Kaip ten dabar prezidentūrai? Paskutinė visas tos nuotikius savo pasakojo Nedavsiliauskaitai ir Jurgė Lago. Po to jau tokių atskalų nu, nebeileidau. Aš pirmą galvoju, gal jūs mane su kažko supainėjote. Aš kaip tam į tą tokį kontekstą, to, tokį reikšmingą kontekstą savęs neįrašiau. Man atrodo, kad čia tik tai su manim taip, o jūs rašėt, kad čia maždaug aš vienas iš tų, kurie jau... Nes neturi valiai stovyklą, pasmaržiu. kurie neturėtų ten ne, vaikščioti, ne, ne. joje labiau lipti ir būti apdovanotinęs. Jeigu šitą apdovanojam, tai ir kitus stadatočius reikėtų apdovanoti. O kiti tai kažkaip sėkmingai neapdovanoti liko. Tai iš ties tas... Na, jausmas toks keistas. Visų pirma, aišku, tai malonus jausmas ir keistas, kad šiaip išvis tu buvai pasiūlytas, kad tave bendradarbiai pasiūlė trečią kartą beje ir kad staiga, du kartai tu nenusteba, kai tu nieko negavai, tai normalu, nes vargu ar čia įmanoma, bet pats pasiūlymas visada yra malonus, nes, reiškia, kažkas tave mano esant vertu. Ir kai trečią kartą mane išrinko arba tiksliau man skirė. Tai iš vis buvo labai netikėta, bet taip pat buvo ir netikėčiau valdžios, kuri turėjo džiaugtis ploti kartu, tiem kaip ir iki tol 29 riems, kokie jie puikus, žiūrėkit, kaip jie dirbo triuso, trius, ką jie padarė. Vat. Ir, ir, ir kaip jie gražiai čia nu, gyvena. Bet pasirodė, kad ne. Tai užpolė ne mane, ne. Tai aš dabar neturėčiau nieko kaltinti, o komisiją. Aš turėčiau net nežinot, kad komisija užpolė ir kodėl į mane ministrai žiūri šnairai ir kodėl rankos nepadoda, nesveikia. Nekalba, ne, ne nugaratsukė. Aš turėčiau klausti, kodėl. Bet kadangi spauda pradėjo rašyti, tai aš atsiverčiu žurnalą ten parašytą, apdovanoja laimėjo, o aš tą pirmąjį lūtę perskaitęs tą laikraštykį šiandien ir jau važiuoju į Seimą, kur 30 metis nacionalinės jo nuo pasanavščios premijos, bet radiją įsijungiau, o radijai sako, taip apdovanojo, bet visą tai užprotestuota ir neaišku. Apsisukau, grįžau namo su visais savo tais klausimais, ko man važiuos, dabar pradės visi klausinėti, pradės kažką tai, grįžau, žinoma, jausmas tai nemalonu. Šitą vietą jūs man plačiau paaiškinkit. Žiūrėkit, tai Jūs buvot pakviestas, nes čia žiūrovams reikia pasakyti, po to, kai buvo šitas sprendimas Besanavičios premijos komisijos, jų... Šita premija yra visų pirma turėjo būti įteikta Basanavičius gimtadienio prog... Me... Inai paskelbėma iki Basanavičius paskelbė. gimtadienio 23. Lapkričio taip. taip. Inai paskelbėma. Yra toks nuostata, kad būtent iki 23. O geriausiai, galbūt pačia 23. gali būti rankščiau, bet ne vėliau. Mhm. Pastelbėma, kam jinai skirta. Už 2022 metus. Tai buvo... Pasilpta, galų galę. Nors, saky, paskutinės mintis buvo neaišku, bet važiuojant jau 23 dieną į tą renginį. Ten buvo renginys, ne, jūs buvai pakviestas. Nebuvau. Nebuvo. Ne? Nebuvau. Aš pats buvau numatęs važiuoti, nes tai man įdomus renginys. Aš dar, kai nežinojau, kad man paskirs, aš jau buvau numatęs. Ir būčiau važiavęs. Bet kai privažiavau, per radiją išgirdau, kad, sve... kad paskirta, tačiau gal nevertas. Vienu žodžiu, gal bus atimta, nes abejonės iškylo ir bus apskusta visiems, kam tik galima. Tai taip pasiuntyti, jeigu jis liktai paskirtą ar nepaskirtą, tada apsisuti ir važiuoja, nes totiam vaidmeniu Seime šventėje dalyvauti buvo nepasiruošęs. Buvo nepasiruošęs. Šitaip jaustis, buvo nepasiruošęs į tokius klausimus atsakinėti ir iš viso grįžau namo, cipeikėjau. Koks pirmas klausimas buvo jums po, po šito, po, po to, nu, iš tikrųjų, nu, tai yra šventė, tai yra didelis pagerbimas. Ir, ir, ir koks pirmas klausimas buvo? Man koks kilo klausimas. Taip, ne, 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 ne jums koks kilo, kokiu paklausė žiniaskla. Nu, tikrai paskambino, aš ne, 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 nieko neklausiau. Aš neatsimenu, kad kažkas labai klaustų. Kažkaip tai va taip, va, liktai įsirė, liktai ne. O žiniasklaida gal buvo kažkas, nu kodėl klausė, tai kadangi žiniasklaidoje iš karto nedelsant jau, kadangi nema, ne man buvo, kaip sakyti, ne mane liečianti žinutė, nors mane tiesiogiai, bet iš tikrųjų abejonės komisijos sprendimo teisėtumu. Nebatai savis kirsto saviem ir komisija, kadangi sudaryta iš etno kultūros specialistų, visų jų veiklos persipina ir tame nesunku būtų išvelgti, jeigu mąstyt korupcijos ir ryšių, reiškia, savo komisijo, kadangi politikai būtent tuo užsijima, tai matydami tokią organizaciją, kur daug žmonių keliai persikloja, jie iš karto išvelgik, tai ir ten matytas paskai pas mus. Mes vadėm, mes visur suinteresuoti viens kitam ir jie matyčia nais savam duoda. Reiškia, nu, komisija tai padarė etnokultūrininkai sprendžia, kam apdovanojimas. O turėtų spręsti žmonės, kurie nieko bendro su etnokultūra iš, neturi. Išprinko. Pagal dabartinę valstybinės politikos nuostatą, sveikatos apsauga turi, kurie ne, sveikatoje neišmano, teisė, kurie teisė nieko neišmano. O etnokultūroje neišmano, vad ministrijos darbuotojai nėra ne vieno etnokultūros specialisto, jinai turėtų priimti galutinį sprendimą, tada būtų sažininkai. Tai būtų teisinga. Teis, Išs, o o jeigu, jeigu, tabi, je, jeigu daktarai nustato, kad tas daktaras yra labai geras, o etnokultūrininkai, kad šitas vertas, o kokie nors tenai nežinau menininkai, kad tas, tai blogai. Čia turi nuspręsti žmonės, kurie tame reikale niekaip nesusiję. Vienam koncerte nedalyvau, vienam vienoje retkolegijoje nedirbo, vienoje visuomeniai organizacijoje nesusitiko. Tokia logika, oficiali, o neoficiali logika, man taip pat žinom. Na, o apie filosofiją, komisijai... logika jūs papasakojate apie neoficialią logiką. Oficiali logika komisijos nariam buvo lygiai greičiai, aišku, oficiali versija jūs šiandien turit nusišalinčią, supainioti interesai, bet buvo pasakyta netų politinių pažiūrų žmogus. Jeigu jis bus paskirtas, čia tils didžiulis skandalas, rašys spauda, mes to taip nepaliksime, iki teismo eisim ir panašiai. Kitaip sakant, tie žodžiai buvo pasakyti, buvo pasakyti ir buvo net kai kas raštu parašyta, kad... Ne tos politinių pažiūrų jo surinkimą ir iš naujo perbalsuoti. Iš naujo perbalsuoti. O kadangi vis tik komisijoje tai yra tie žmonės, kurie pavaldus kultūros ministerijai, jie, jie priklauso organizacijom, na jie atsidūrė labai sudėtingoje padėtyje. Tai dabar vadina kažkokiu keistu žodžiu mobingas, prievartavimas lietuviškai, aš sakyčiau, tai, tai buvo toks prievartavimas grasinant. Bet tai ten atsirado žmonių kvorumas, sustūvuro. Tai man tas, apdovano, tas apkartimas, man, kaip sakau, iš pradžių jis... Apsiverkiau patai, paskui džiugiai pradėjau juoktis. Tai apsiverkiau, nes, nu, taip negražiai mane čia išviešino. Vis tiek aš tarsi nevertas. Valonė matė, kad čia ne mano kaltė, o komisijos, bet aš nevertas, yra vertesnių ir vertesnis galbūt nevertintas. O pradžiugau, pamatiškat, komisija susidedanti. Valstybinės Jono Bosanavičius premijos komisija susidedanti iš kultūrininkų, taitių žmonių, žmonių, kurie nieko nepuola, nepolitikoja, kurie dirba savo darbą ir kurie tikrai turėjo pabūkti ir būti atsparu šitam, kad tie žmonės pasakė, ne, mes nutarėm taip. Bet tai, tai va čia, va čia mes, nuo šito ir prasideda demokratija. Mes, sako, neperbalsuosim. Perbalsuot, prašom, visiems bus blogai, reiškia. Ir, ir jie neperbalsuot. Kolgi dirbate, reiškia, nu, ką galėsim tą daryti, kad būtų blogai, nes tai palikti negalime. Mes šitaip iki galo tokio neteisėto reiškės sprendimo negalime niekaip. Pateisti reikia viską atstatyti tvarką. Ir ko jums? Ar jie nepatakė, kam reikėtų, o kam reikėtų duoti, nepasakė? Ne, galbūt ne man, bet kad būtų švariai, kad ten tie žmonės, kurie kažkaip susiję jų veiklos, pažiūrėjau, pirmininkas, tenai kitas narys, jie atsistatydintų, liktų žmonės, kurie kuo mažiau bendro turi arba mažiau mane pažįsta ir, na, kažkaip taip, kad būtų švaru, nes viešų ir švaru, privačių jau? interesų, viešų ir privačių, tai kas skaito ir žino, kas yra. Privatus. Ar visuomeninė veikla yra privatus interesas? Ar... Neklauskite manęs, Jeigu nes čia yra... Negau, ir... jo, tai aš įsivaizduoju, kad ne visai, galbūt šeiminiai santykiai kokie, nu tai nebuvo. Tai, tai, va, paklausėte, atsakiau, ar, ar to reikėjo... Ne, piktintis nebuvo, kada tiesiog buvo nemalonu. Tai dabar jūs papasakokit apie tą ministrą. Tai, kai jūs nuėjote į prezidentūrą, Jūs buvo pakviestas vasario 16. Vasario 16 ta premija yra įteikiama prezidentūrai. Visada, taip. E, tai jūs nuėjote prezidentūrą ir štai ateina ministras, kurio pavardę žmonės sužinojo tada, kai jisai laido sumalti į e, tualetinį popierių. Nežinau, į kokį popierių, bet sumalti antiquarinės knygas. Tada visi sužinojo, o, kairys vadinasi žmogus. Ne? Jisai laido. Tai va tas kairys, jisai e, paspaudė jums ranką kaip. Ne, aš tik mačiau, kad jis sėdi ir, ir tiek, ir į mane nežiūri, ir ten kitiems žinoma, vaikščiojo, dar kol neprasidėjo ištilmės, paudė rankas, dėkojo, bet tai buvo šeši menininkai, kurie gavo nacionalinę kultūros ir meno premiją. O nacionalinių Jonų Pasnavičius premija, kuri atskirta yra, jinai atskira komisija, atskiras pristatymas ir atskiriama net muzikiniu interpu, bet ministras, abiejos priklauso ministerijoje žinia. Taip, jis taip prie su premijų komisijų daro. Jis taip prie komisijų daro. Jei nori sumokėti pinigų, tai jis turi pasirašyti. Taip, ministra, taip, ministras, taip. Čia ministerija, ministerija administruoja šitą premiją. Iškiai žiūri, sekretorija tas paskirti, jinai aptarnauja, bet taip. jinai nesprendžia. Sprendžia komisija, kuri. Tai jisai neprie ir nepas, nepaspaudė rankos. Jis ne tik nepaspaudė rankos, jis, kai šešis kultūros ir meno apdovanotusius pasveikia, jau jie. Buvo įteikto šešios premijos ir dabar e, turėjo būti ištilmių antra dalis įteikiama Besanavičius, jis įsiterpė per vidurį ir pasveikino viešai iš tribūnos tuo šešis, e, išeidamas iš tribūnos nepasakė žodžio, dabar bus įteikiama nacionalinė Jono Besanavičius premija, kur sveikinam taip pat laureatą ir va, pristatys ten pavyzdžiui komisijos pirmininkas. Na kažkokį žodį, nesujungė šitų renginių, tą renginį jis uždarė ir atsisėdo. Toliau kitas renginys, prezidentas išeina. Prezidentas, kai kalbėjo kalbą, jisai sujungė tos į vieną, jisai sveikino abu, visose kalbose žodžiuose jisai minėjo dvi, o ministerija padarė dvi premijas šitoje rezoliucijoje. Kuriai kuria patinka ministerijai, kita, kuri nepatinka ministerijai. Kai aš kalbėjau, aš nemačiau ministro akių, bet paskui televizorių pažiūrėjau, ministras žiūrėjo į lubą. Net ne į mane. Jis nenorėjo manęs matyti to, toj pozicijai, toj vietai. Aš atsiprašau visų, koks kvailys. Na aš nežinau, nekvailys, karys. Jeigu karys ateina ir vykdo užduotį, nepraleiš į to, tai nekvailys, net ir pikt negali. Jis gal mokytojas, jis gal reiškia koks vadybininkas, gal jis tai yra koks vyras ir vyrukas, Va, bet dabar jis karys, o kai karys yra, nu, tai ką piktant kario? Galima piktant to, kas įpasako. Prieš ką jis įkariauja? Da. Jis periauja, jam, jam buvo įsatymas. Jis, aš manau, jeigu jis kaip žmogus nu, vis tiek turi žmoniškumą, jis pagalvotų, gal tai čia tai neverta, bet kadangi karį liepia, karys jį negali spręsti, negražų šaudyti į vaikus, ten į kultūros darbuotojus, mokytojus, į ligoninės, karys šitą kažkaip įveikia savyje, nepatogumą ir vykdo užduoti. Tai aš taip matau, nes net neapkaltinčiau to, kad žmogus... Kultūroje neturėjo jokios patirties, nes ten nedirbęs, dirbęs krabūlasdelių, reiškia magnato portfelio nešiotojų ir už mane 23, 3, beros metais jaunesnis. Ką jis gali toje kultūroje išmanyti? Per, per kiek metų jis ten dirba? Statybose tai, jis įvažiavo tai, pas Švabą į pasitarimą, nu, dabar, žinau, davose jis įdalyvavo pasitarime dėl statybų. Tai čia buvo kultūros. Aš nežinau, bet galų galia galima neišmanyti kultūros. Taigi ministras ateina, ten yra daugybė darbuotojų, kurie vis tik per tiek. Atpažįsta. Jie žino. Vieną kitą. Mm. Dabar žiūrėkit. Pati atmosfera prezidentūroje. Prezidentas. Aš kaip iš nuotraukų mačiausi, buvo draugiškas su jumis. Ir ponio Dijana buvo ypatingai džiugi. Aš ten mačiau, kai jų žiūrėjo kaip į saldai. Mes kalbėjomės, jie visiems lygus, kaip ir parašyta prezidento. Jis neturėjo įstrų, jis sveikina visus ir pasitikė komisijos sprendimu ir džiaugiasi spausdamas ranką ir pasakė ir žodžių visokių šiltų, kurių galėjo ir nesakyti. Bet aš dar norėjau tą dalyką, rūta jūsų laida iš, išlaisvinanti, atpalaiduojanti. Niekur aš to nesatejau ir sakiau apie tai. Aš nekėsiu, bet kai įsutiekė man tokią galimybę, aš manau, tos dalykus reikia viešinti, nes vaikas irgi, jeigu beam pasimvaitė, negalima sit, kad karalius nogas, ką tu čia šneki, nepriimta, tai karalius po šiai dienai vaikščiotų, nogas ir dar neaišku, kaip atrodytų. O dabar karaliai jau, žiūrėkit, apsirengė kai kurie, bent jau nu, neišeina nuodi. Tai ir čia reikėtų pasakyti, kad aš vis tiek manau toks, aš nesu toks, aš įžeidžiau į dabar nieko. Aš pasivėjau tą ministra po furšėto, kai jis ėjo jau su... su Su moterim, su žmona, nežinau, kas, su sekretorė, su gražėdama ir užkvernelio skverne, už grybštelėjo. Ir sakau, klausykite, kas jum yra, kodėl jūs taip eldėtės. Ką jisai man pasakė, jis pasakė tą pačią savo tezę. Vėrėkia viskas, kad būtų sąžininga, kad savi saviem neskirsti. Tu ir aš šito taip nepaliksiu, aš vis tiek tą darysiu, keisime įstatymus, nuostatų, viską, ką reikia, bet taip nebus. Tai sakau, klausykit, be šiuo atveju, tai jūs pranešėt, kad yra įtarimų, jog tas neteisingai pastirta, ta visa žiniasklaida išgirdo ir aš laukiu, kada bus pranešta, kad tie įtarimai nepagristi. Lygiai antras pranešimas spaudai, jog FTK atmetė, vyriausiai tarnybinė etikos komisija atmetė nepag, kaip nepagristus kultūros ministerijos tuos priekaištus. Na štai taip. Jis ką pasakė, tai žodžių nepakartosiu, mintis. Mintis to tie džiaukitės kad į teismą nepadavėm. Nes mes nesutinkam su to jų vertinimu ir sprendimu, mes į teismą galėjom paduoti, o mes nepadavėm į teismą. Štai tau dovanėlė. O tai, tu vertink šitą, mes jį galėjom į teismą paduoti. Tai vietoj pasveikinimo jis man pasakė, kad dar galėjom ir į teismą paduoti. Čia kaip Leninas. Čia kuris... prezidentūroje šitas viskas įvyko. Jo prezidentūroje jau salė į to, į kurią įteikinėjo. Jis jau ėjo pro ten. Čia man priminė Leniną. Leninas, sako, mylėjo vaikus. Iš čia žiūri, žaidžia vaikas smėlio dėžiai, prieina paima užplaukų, taip patampo jį ir sako, kai fuo jis suka, sako, kai fuo, kai fuo, sako, kaip mylėjo vaikus, jų galėjo pėilių per gerklį. Taip. Tai jis galėjo dar į teismą paduoti, bet matai, čia jau jis padarė nuolaidą, tai va jūs nesipiktinkit, matot, mes irgi žmonės į teismą, tai nedarė, tiek to. Vat tokie įspūdžiai nesakyti niekam tik jūsų laidoje dėl to, niekam kad nesatyti. karalių ir ministrų nuogų nebūtų. Nebūtų. <laughs> Žiūrėkit, dar prieš tai buvo mėginta susidoroti iš tikrųjų su jumis per kitą pusę. Ta prasme, buvo su, mėginta susidoroti per jūs, per tai, ką rašo Alkas, e, e, ne, taip tendencingai parinkus, e, susidoroti su spaudos remimo. Fondų, man atrodo. Čia, tai aš tiesiog... Mm. Ponas Čirniauskas, aš čia tiesiog referuoju. Taip. Ponas Čirniauskas, tas, tas pats žmogus, kuris gavo apdovanojimą iš Grybauskaitės, o po to iš ši, jo tą Grybauskaitę tą apdovanojimą atimė, švelniai tariant, už neetišką elgesį. Tai jisai ėmė informaciją kaip žurnalistas ir perdaviniu tą informaciją suinteresuotą. Kažkokia tai verslo pusė, kažkokia tokia istorija buvo, net prokuratūrai buvo perduota visa šitą. Tai tas veikėjas staiga pradeda karą ir, ir apeliuodamas su, tuoj pasakysiu, jo, radio, spaudos radio ir televizijos rėmimo fondu. Ir tada išvardina, kuo jie kalti. O kalti jie tuo, kad alkas kuris gauna paramą už savo veiklą, nu tai jūs užsima tais dalykais, kuriuo neparduosiu, at nuo kultūros nelabai parduosiu. Kad jūs visokius žmonės ten kvie, visokius cituojate, kad jūs ten, vienu žodžiu, vienu žodžiu ten, kad e, celofano kompanija, švenčionė, ne kažkur tai išmėgstate, pats citavote kažką tai. Ir iš viso to, Ignas Vegelė, Žinoma, kad publikuojamas puidokas ten buvo pacituotas. Tai yra, jums sudarė tą sąrašą žmonių, kurių negalima cituoti. Tai kur... žmiršo Zygmavaišvilas. Zygmavaišvilas. Čia yra, jo, ja, jo. Ja. Tai važiuokit. Ir, ir, ir dėl to tas fondas, kuris finansuoja kultūrinę. Svaudu, jūsgi kultūrininkas visų pirma, ne? Ir tas alkas rašo, aš ten, kai norėjau. Ko nors noriu sužinoti apie tą kultūrą, aš ten susirandu, pas juos susirandu. Tai ta, ta kultūra yra įnardinta į bendrus įvykius, kurie pilietiniai visuomeniai turi rūpėti, į tai, kas vyksta, į visokias diskusijas. Jis, jis nėra vien grinai kultūrinis, mes pripratę išgrinintų žanų, Muzi tai. muzikų, tautodėlininkų. Čia buvo tikslas toks, kad paleisti žiniasklaidos priemonę, kiek įmanoma, tą ir visuomeniai kasdienį e, reikšmingą srautą, neišėtame tarp ir politinį. Ir į jį panardinti šitos aizbergus reiškia, kad viršeliai tu atsidarai, tiesiai sako, atsidarai viršeliai ir matai Gitanas nausėda. O čia matai reiškia etnokultūrininkai, reiškia švenčia tokia šventė. Skaitytojas, kuris neskaitysi, matau, nausėda, prezidentas šventė. Tai lygus dalykai, etnokultūra, žiūrėkit, šalia politikų, šalia įvykių Ukrainoje ir etnokultūra lietuviškai yra. Kitaip sakant, sugražinti etnokultūrą į dienotvarkę, šiaip sako valdė rašti, bet čia ne valdė. Tai yra teisingas terminas. Mes galime neskaityti, bet matom, šalia karo Ukrainoje, šalia prezidento, šalia politinių skandalų, va etinė kultūra, aiškiai, arba ten romuvos reikalai, jie yra, nes dar buvo laikas, kai tokių laidų ir televizijų ir kanalų kaip jūsų nebuvo. Tai buvo jau 15 metų praėjo. Tai. Mes sakėm, kad mūsų žiniasklaidos priemonės netalpina etinės kultūros ir mūsų veiklų kaip lydeverčių šalia naujienų srautose, iš karto tokiu būdu marginalizuoja, tai buvo tikslas toks sunkus padaryti tada savo jūrą ir joje paleisti savo laivus. Ne taip, kad savo laivus ir pastatyti ant kaladžių. Jūra žiniasklaidos priemonė, kur eina viskas ir mes statome miestą, kadangi miestą mūsų namų neleidžia statyti etnografinių, mes statome miestą šio laikiškelį, mes statome etnografinius namus. Todėl etnokultūra ten išslysta tarp daugelio kitų naujienų ir tarp tų, kurios nepatinka. Tarkim, ten kažkas piketą padarė sausio 13 progą ir sako, kad Lietuvos dvi rėtė, kad vieni nušvilps kitus ir čia etnokultūra. Palauk, tai čia toks, ten toks, va. Tai supranta trūka, kaip žiniasklaidos atstovė, kad Fisiškai tai yra suprantu, labai profesionalu. Tai yra labai profesionalu. Į dienotvarkę. Taip. Sunku, nes norint vieną etnokultūrinį straipsnį sugražinti į, į gyvenimą, reikia sukurti ir gyvenimo viso, reiškia, žinias, be, be, naujienas. Taip, taip. Tai va toks. Ir kartais tų gyvenimo naujienų net būna, būdavo pradžioje daugiau negu etnokultūros, nes etnokultūrininkai nesudėdėdavo apsirašytis apie save žinę. Dabar jau moka pranešimų spaudai rašyti, jau jie žino, kad galima nepadaryti renginio, bet pranešimas. Paudai, koks tai buvo renginys, turi burdę. <laughs> Taip. Taip. Dabar grįžkime apie. Tai va, tai ten buvo labai toksai grubus, brutalus užsipolimas. Ir mes dar pašnekėsim apie visus šitos, apie tą kontekstą, etnokultūros politinį kontekstą. Nes čia jisai įlindo Černiauskas į tą etnokultūrą, bet yra ir visa ta kompanija tos propagandistų, kurie sako, visi pinigai mums. Aš Justi, neskaičiau Marūta šitą žinau atveju ir neskaičiau. Sakė, Facebook'e žiūrėk, ką aš ašo, skambina visi, pasižiūrėk, skaityk, reagok. E, ir man padėjo Landsbergis. Negali būti. Taip. Aš taip pagalvojau, aš ir neauskas, ai ten sakau, nu jis ten, kodėl jis spola, vis tiek reikia, kai žinot, kas mes to tie, ką mes to tie reikšmingi, ne, ne mes. Sako, fondą polo, spaudos radio televizijos rėmimo fondą, o kodėl jis polo tą fondą? Šimto ten penkisdešimt ar tiek tūkstančių negavo rašė projektą, nu žmogui piktą, nes visi mes, kai negauname, sakom, fondas... 150 tūkstančių. Nu, tai buvo dideli pinigai. Aš nežinau sumos tiksliai, bet tikrai apie šimtą tūkstančių. Čia, čia kalba, dideli. Paraiška pinigai. fondui. Čirneauskui. Ir į Čirneuskai. Sako, čia, čia aš gandus platinu, aš girdėjau, kad jis kreipė, tu visų aš nežinojau, ten prezidentė, atėme, bet kad jis kreipėsi fondu. Ne, gėgavo, čia viešai buvo. Ir tada kiekvienas jis žmogus sus... susinervoja. Bet jis yra prastos jis reputacijos žmogus. Jisai tikrai iš jo atimtas kaip iš drobesko, atimti tiem makabukai. Mes nevertinti. O ką čia įvertino? Sažiningas žmogus, kuris kreipiasi į fondą ir negauna. Ką jis žiūri? Jis atsiverčia žiūri, kas gavo kiti. Kiti gavo, kurie tau nepatinka. Tada tu pradedi kalbėti. O šitie, žiūrėkit, o dar jie netik nepatinka. Tas, žiūrėk, tas fondo direktorius, šito yra draugelis nuo vaikystės ant laikų. Tai jis jiem dalina pinigus, sako. Okay. Nesvarbu niekam, kad direktorius fondo jokių pinigų nedalina, kad jis yra administratorius aprūpinantis sekretus. Nu, Darba, kad veiktų taryba. Taryba sprendžia galutinis balsas, o priima sprendimus ekspertai. Jeigu tik darytų kam nors spaudimą, tai taip pat būtų Černiauskas parašęs. Darė spaudimą tarybai, darė spaudimą ekspertam. Nėra to. Tiesiog tik. Va, yra direktorius, va, čia yra gara, šitas leidinys man nepatinka. Reikia man parašyti ten, todėl kad aš su Songaiла esu vaidinus Šekspyro piešyje užsispyrėlę sutramdytą. Universiteto teatre. Taip, jisai mane ant rankų nešiojo. Mm. Tai jūs buvote man... tai buvo Ta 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 ant rankų nešiojęs, tai aš buvau ant rankų nešiojęs. Taip, jisai tramdysai mane vilko, įsivaizduokite ant rankų. Tai gražu. Tai va, reikia man parašyti projektą. Gal jisai mane prisimins. E, kai iš kainuos iš karto papulsite šitos spektaklius tiems visiems geriems žmonėms, kurie prižiūri tą e, gretų, gretų, tą švarumą, kas gauna pinigus, kas ne. Tai porą Bet... žodžių dar dėl to. Taip. Tai e, paskui man skambina, ašgi neskaitau, aš neskaitau Facebook'o. Šitų, kas va, čia rašoma, tokie blogo, ašgi dar skaitau, žiūriu, kas dero. O kas blogo neskaitau, sakau, neskaitysiu. Bet sako, žiūrėk. Ten, sako, tą Černiausko postą vadinama, tą įrašą palaikino kultūros ministras. O kultūros ministras turi ten kažkokią savo. Sako, jis pirmas palaikino, tai, tai sako, labai sklinda, reikia reaguoti. Aš sakau, nereguosiu, kol tai yra Facebookas. Jeigu bus žiniasklaidoje, LRT Lietuvos rytas, nu, parašys tą patį, tai tada reikia kažkaip reaguoti. Nenoriu išplauti naujienos, kad ir alko lygmenį žiniasklaidoje atsikirtinėti tam, kas buvo kažkur kularo sąrašymu. Kas yra Facebookas? Na, nu, tai tas paskas. Gerai, jie maloniai pasisako, bet taip. Kodėl aš turėčiau reaguoti? O kaip Landsbergis padėjo? Senasis Landsbergis patriarchas. Pagalėjau, kaip prototipas, aš galvoju, tai visi sako, turi reaguok, tu žiūrėk, mes negalim taip ramiai reaguoti, mūsų apš, apšmyžė. Sakau, dabar įsivaizduokit Vitautą Landsbergį, kuris atsikelia ryte ir žiūri, ką Facebook e apie jį rašo, po to žiūri, ką spauda ir, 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 ir tol, ką Ruta Janutė apie jį pasakė. Aš tik tiek parašė... apie jį parašiau, tai galėtų kaip nors reaguoti, niekaip nereagavo. Jis sakė, aš su jumis nekalbėsiu. Ruda, viskas, tai, tai ką aš sakau, Landsbergis yra mm. pavyzdys. Jeigu jis būtų į viską reagavęs, jau seniai būtų nebegyvęs, būtų išprotėjęs nuo tų nesąmonių ir visokių... Užmetimų. Ir sąmonių, ir nesąmonių. Mhm. Sakau, vad pavyzdys, o ašgi nelansbergis, sakau, tai kodėl? Aš būdamas nelansbergis, susireikšminu, kad čia mane polo pradėsiu reaguoti, gintis, jis nesigina, jis tylė. Man tas patinka, aš irgi ne. Ir našlo, po to... Bet tai panašu, žiūrėkit, ma, aš tai kai jūs pasakėt, kad pirmas palaikino uh, šitas kultūros ministras, kuris vėliau stengiasi... Kur jūs kaip jūs atėjote, aš taip pat. Taip, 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 taip. Tai mm. bet tai čia yra, čia yra tokia, aš jau pastebėjau ir, ir mes skelbsim kitą savaitę, nu, bombinę istoriją apie tokius susidorojimus. Čia jūs, žinote, čia, dži... nu, gal pagos, gal net, ne vienas jūs toksai, iš darbų mėto. Žmonės, kurie... Paduoda ranką netokiems žmonėms. Šie laikai yra tokie. Bet kad jis ir jie tai daro gaujomis. Tai yra gaujalė žmonių, gal 20-30, kurie veikia kaip pat šūnų rūje. Tai susimato auką ir visi puola. Tai va tas Černiausko palaikinimas vis dėlto yra simptomatiškas. Čia mano tokia. Ne Černiaus, ir... Černiausko ministru. Taip, prasme, Černiausko Palaikinimas įrašo. įrašo palaikinimas. Tai aš, aš sakyčiau, kad čia yra taip. Tak, gal jie jums pinigų, pa... didelė ta premija? Didelė, man didelė, o tie, kurie gauna atlyginimą, točių mėnesinį, tai būtų nedidelė. Tai... Kokia pasakyčiau? Kokia? Kokia? Da, taip, taip saky. Pas... Pasatys. Va, va tokia didumo. I, did. tai mes apie tą bliūdą irgi kalbėsime, tik aušas. Rodosi rankas 36, nes kaip perveda, tai būna dar su mokesčiais visais prid, prid, net pridedamosios pajamų. Tai 36 tūkstančiai, matyt, kažkas točio. Aš džiaugiuosi, kad geras žmogus. 36, tarkim, ar ne? Uh -huh. Aš džiaugiuosi, kad geras žmogus. Labai. K kurio, gavo tokią premiją. Taip, dantis. Tadar, jis jis susidės dantis, reiškia, tada. Tada galės tokį baldikienę iškrietuoti iš naujo. Aš statysiu, atstatysiu kaip nusidėvėjusias kūno dalis. Tai ačiū, taip žinoma. Bet iš tikrųjų tai nejaukauti reikėtų, tai yra labai malonu, kad toks įvertinimas. Tai dar negavau, dar jūs tu, tu, tu pabūtėkit. Jau gavot? Gavau, geriau pervedė. Nežinau, vos ne pernai metais labai iš karto po... Ar teko sprendimo? Kokio teko sprendimo gavau, viskas taip. Pliiešikams sakau, neplėškit, nes nešioju, susimtų pinigų, jie kažkur yra ir galų galėtojų nebus. O žmona man labai patiko, ką pasakė. Ką pasakė? Jis sako, aš anksčiau pykdavau, kai tu visuomeniais reikalais visur dingdavai ir trys dukros išaugo be mano, reiškia, nu, tėvų. Dalyvavimo to. No, Paglostimu. Ir tai skaudu. Jie įskaudu, aš net nesupratau, kaip tai skaudu. O dabar sako, tai jis sako, va, tai yra kažkoks, taip, dabar jau gali važiuoti. Akcija. Jis pasakė, kad dabar, kadangi už tai atlyginta, reiškia, nu taip, labai žmogiškai pasakė. Jeigu kvieztą ve kur nors ir nemokamai ir taip toliau, važiuok, aš, aš nesinervuosiu. Tai čia man tas buvo toks tarsi nuodėmio atleidimas. Nu, Bet kiek jūs matau, ačiū, ačiū komisarė. Bėgiojote nuo nu, nu, <laughs> pas... nu, nu nesaidžio, nuo talkos klubo laikų 1986 metais, valdaurumo statymas, tilto gatvė šeši gelbėjimas, per rasų kapinės katelės neina trijų eilių, reiškia, mes visą tai darėme. O dabar tai jotingai atrodo, nes dabar tai dyksta pastatai ir ant Tauro kalno dyksto tie monstrai. Sti... Bet tai ten su na valdžia galima buvo patrypt kokią. Ta valdžia buvo kitotė. Ta tarybinė valdžia, jūs žinote puikiai, aišku, ten spauda nestelbė, bet jeigu tu da simuši į Maskvos, nuvažiuoji ir Sovietska į Lietuvą, staiga čia spausdina, kad suorė ķernavės, reiškia pompėja, ir tada pradeda visi lakstyti šūkų, tai dabar niekas tas neveikia. Dabar kaip, na, Kalinovskaitė ir kita. Jo rasa, jie, jie buvo išvystę gana smartį visuomenį, reiškia toti organizacija, ir žiūrėkit, tai ten gyventi tie patys grasinimai iki teismų ir panašiai, kad tu negali to visuomenio interesų ginti, tave iš karto spaudžia per administracinį resursą ir per, per teisę. Kad ten, sakysim, prastova įmonė, kuri per dieną uždirba tiek milijono eurų, tau skaičiuoja va, ir tu Aš nežinai, tu greičiausiai galvoji, kad jeigu teisme tu pralaimėsi. Nes teismas yra Nu, kai sumėgėjų žaidžia ša, ša, didmeistriai, šachmatininkai, teisininkai, kurios pasamdė. Tai tokie, tokie teismai. O čia yra vis tik kultūra. Tai, dabar grįžtant prie, to, prie Černiausko, reiškia to, to dalyko. Tai iš tikrųjų ne mane ten puolė, ko gero, ten tada aš dar nebuvau puolamas, buvo puolė fondą. Fondas puolamas ir dabar, ir na, norima buvo sukelti abejonės, kad fondas blogai dirba. Bet čia ne pirmas puolimas, nuolatas vyksta ir kad tai išeina iš kultūros ministerijos, iš vieno įsteigėjų, dalininkų ir iš didžiosios spaudos oligarchų, 15, nere, nereklamuosim kitų leidinių, iš tų ir, ir, ir kad politiniai žmonės. Aš sakau, jie veikia kaip gauja kaip kūje, kur, kurie pritarė politikai, nes politikams žiniasklaida turėtų būti palanti ir politikai naiviai tikisi, politikai, nesvarbu kokia partija, galvoja, jeigu mes žiniasklaidą didžiai pamaloninsim tos kultūrinės ar mažosios, galbūt net įsąskaitą, tai didžioji žiniasklaida mums bus Mažiau loeli, nu, jeigu lietuviškai, mažiau los, nu, labiau loeli, reikėtų sakyti, mažiau los ir mes būsime tokie trupučiuka atsiskaitę su žiniasklaida, jinai mūsų nelyjęs. Tai klaida, aš manau, jeigu patvarkys tą fondą ir pamalonins kažkaip didžiąją žiniasklaidą, žiniasklaida mes žinom, žiniasklaida savo darbą dirba ir toliau. Jie neatsidėkos, kad ten būtinai politikai padarė geriausius įvykius. Paimti pinigus ir daryti savo darbą, ar ne? Aš manau, kad ne, todėl kad jinai dabar aš išgirdau pavyzdžiui iš Delfis, Delfis kuris mėgina dar kažkaip tai... Laiksnau laiko pademonstruos savarankiškumo nuo valdžios. Aš iš ponios Franauskinės išgirdau tokią frazę, labai keistą, įdomią frazę, kai jie pasakė, kodėl jūs vienus mušate labai labai skaudžiai, o, o šitų ne. Tai sakė šitie mažiau tolerantiški kritikai, koks man skirtumas, koks jisai tole... jeigu jisai daro blogai. <laughs> tai tu, tu žinaučiau apie pavyzdžiui vienus tą gretą, gretos istoriją, apie ją buvo parašyta šimtai tūkstančių. Dalykų, dronų žmonės keliai, kad paskaityti Karbavskio žmonos ten tos pranešimus. O čia, kada arba Bortaševičiu perdodama žinutė, arba, pavyzdžiui, ministrė mėgina kokį nors ten išklypą suorganizuoti savo draugytei. Viskas, trys, trys dalykai ir vėl. Ir, o dabar kita istorija, Bortaševičiu jau visi pamiršo. Dabar BNS ryte, kiekvieną dieną išplatina dar nepardavinėjamos Pantsarvo knygos apie prezidentą ištrauką. Ir va, paaižduoda ištrauką, išplatinama, tada atsiranda lydeka, reaguoja visi ir bus apkalta prezidentui. Ne, čmylytai, o prezidentui. Va čia taip, taip tos gaujos veikia. Ir aš dėl to, ir aš, to, dėl to tas mano užsažiavėjimas toks be galinis, kad jūs sugebėjot, at jūs kažko šventą dvasę ir mes apie jas šnekėsim. Parastumė pro šitos ir Pasakyt, jūs pat... kokią? Kaip vadinasi? Kaip jos vardai? Ne privatus, ne, ne, ne savi saviem. Šiuo metu žuvų ženklia Jupiteris ir Viena. Jupiteris jau yra premija, o Viena kur? Viena tai yra meilė. Tai, e, įvertinimas į Piterį, na taip mėgiaiškai sakant, pasiekimas savo galių, aukščiausių, na įgalintas esi ir laukti meilės. Tai aš dabar laukiu tik meilės, nu kur ta meilė, kur ta vienera. Paskui jinai išeis, vienera labai greitai bėga ir tuai pabėgs iš tiesų. Tai aš manau, kad mes visi jūs labai, Ma, per mažai, nereikia, kad sisteminiai pasakyt, wow, sakyt, žiūrėkit, tai, va iš kūnos aš... gavau. Dabar aš kaip aš kalbu, kaip aš elgiuosi, tarsi ne premiją gavęs, aš turėčiau tylėti ir ministrą, sakyti, nu, čia visko buvo, po to, kad jo, jo. karalius nebuvo visiškai nugas, atsiprašau, buvo figos lapelis, kad vėjas putė, tai jau niekas nekaltas, nukutė tenai. Ir nebūtina būt, ne viską pastebėti. Reikia, ne, Na, tai galėtų vėtis. ministras laikyti figos lapeliui ir nemėginti ištraukti iš svetimos kišenės premijos. Jeigu esi su figos lapeliu, tai laikyk ir nekišk rankų į svetimas kišenės. Na nu, nu, ir dvi rankos, vieną laiką, o kitą darai ką tau reikia. <laughs> Gal net toj pusės. Jei, ne, jeigu laikai. kairys, tai dešinė laiko, o kairė ranka. Kairė jam. Kairė. Kairė, kairė. kairė. <laughs> Gerai, žiūrėkit, dabar dar važiuojam toliau mūsų tą, nuo, nuo, nuo premijos. Dar, dar keletas įspūdžių apie prezidentą. Jūs jį dabar matėte. Mes jį visai kartais sakom, prezidentė, kur tu grįžk ten, mūsų reikalai čia irgi svarbus. Pas mus infliacija, pas mus žmonės išvažiuoja, pas mus skurdas, pas mus piena pilai, griovi, pas mus viskas. Kaip jisai ten jaučiasi, tas mūsų prezidentas? Kalbėjome, aš nežinau, ar aš nepatyręs žmogus tokiuose diplomatinėse santykiuose. Aš nežinau, ar aš turiu viską, galiu sakyti, ką prezidentas asmeniškai man sakė. Ką džiugaus sakė, aš galiu pasidžiaugti kartu su juo matyti, o kur jo bejonės buvo arba tam tikri sprendimai, dėl kurių jis teisinos arba... A, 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 žmogiškai kalbėjo. Būsimus, labai žmogiškai kalbėjo, kaip ir Diana. Tiesiog tai... Va čia ir... ir yra, kaip čia pasitikti? Pinigai, pinigais, ten galima juos uždirbti ir kitaip, tuos tą apdovanojimo dalį, bet va tą pagarbos dalies tu neužsidirbsi niekaip kitaip, tik kaip... Šiltas žmogiškas santykis. Tai nesvarbu, kad mes visuomeninkai, kurie rinkome ten 200 tūkstančių parašų ir mūsų visą tai išmėtė iš šiuklynas Seimas, ne prezidentas. Pasijutom šiek tiek išduoti prezidento atveju, kai jis pasirašė e nemirktelės, gal mirktelės, nežinau, bet tą įstatymą. E Ką tra? Nu, dėl... Pažeidžianti konstituciją, jog įrašai valstybės dokumentuose gali būti tik tai valstybinė kalba ir, ir, ir taip pat valstybinės kalbos. Tai dabar Bolskos, ta būtent. Mes apie tai kalbėjome, aš jam tiesiog pasakiau. Mes kalbėjom, jis paaiškino, jis į savo nuomonę pasakė, na, nu, aš jas čia gal neviešinsiu, bet jinai man buvo priimtina. Ir sakiau, tą priminėjau liaudišką patarlę, kad laputė ko įteka į telę į vežimą, tai paskui jau ten žuvelių tikrai neliks, nes jinai viską paims. Tai dabar gygulė Seime, kad Seime gulė projektas, kuris teikiamas visiems diokritiniam ženklam, vis perbruktos raidės, visos lentiškos, su kabliukais, su visko. O, O kaip mes ir sakėm, tik kas tą prisimins dabar, kad kai tik bus priimtos kelios raidės, bus pradėta kalbėti apie... Lenkų diskriminacija. Nežiūrėkit, Lenkas pas kurį W turi, o Lenkas pas kurį perbruktą L neturi teisės. Kaip galima separuoti Lenkų tautinę, nu, bendrai tautinę mažumą, vieną leidžiant, o kitą neleidžiant. Vienas žmogus Lenkas vaikšto patenkintas W ir, ir viskas, ir įstezepasi, o kitas neturi nei tos nosinės, nei turi perbruktos L ir kitų laižių, kokios ten dar Lenkų yra. Tai jau šitą dabar. Ir, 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 ir tarptautiniai teismai, kurie neturi sentimentų ten lietuvių, kalba nelietuvių. Jie sako, nu, visie, vis tiek įstatymai turėtų būti visiems vienodai teisingi. Dabar žiūrėkit, kokia logika. Ta pačia logika. Tik tai labai nemylime tų rusų, bet ta pačia logika galėtų vadovautis ir rusas. Kodėl tai su tai ženklais galima pavardę, o su mano ženklu? Jo, negalima. Tai tam rusui tugi nepasakysi, kad mūsų knygnešiai iš viso... Tiko, kovoja tiek ilgai, kad tų rašmenų iš visų nebūtų tyrilicų, jočių yra kovoja, o jūs dabar laisvai Lietuvoje norite mums į pasus tas tyrilicas, o jeigu į pasus, tai gatvių pavadinimuose, kabinetų pavadinimuose, įstaigose laikraštyje, tu matysi, kad tas žiūriučiai užsienio pilietis, prezidentas atvažiavo, bet ir mūsų ministrė, palauk, ne Lietuvos, jau jinai rašosi Lenkijos valstybinė kalba mūsų. Tai mūsų ministrė ar ne mūsų? Ar neturi lenkų kortą ar neturi? Ministrė turi matyti ir lenkų kortą ir turi dokumentą pusiau lietuvišką, jau pusiau nelietuvišką. Klausimas Konstituciniam Teisme. Tai jau prezidentas sakė, nu, Konstituciniam Teisme ir vis tik aš klausiau jo, ar, o ką jisai mano apie šitą laputį įkėlusį kojelę. Tai davė suprasti, kad nuolaidų nebus. Tolimesnių mm? nuolaidų nebus. Kaip sakė, taip sakė, bet tikrai davė suprasti, kad tolimesnių nuolaidų nebus, kad tai buvo nuolaidos padarytos, kad iš tikrųjų jis yra sunčioj padėti ir spaudimai yra didžiuliai. E, taip jisai taip pat laukęs konstitucinio teismo sprendimo ir kartu jis tai mano, kad tai buvo padaryta jau man. Kodėl jis atgal nespaudžia? Kaip? Kodėl jis atgal jų nespaudžia? Jie pasiduoda, pasiduoda tik tai spaudimui. Šitą publiką, kol joms snukius su Malka, kaip, kaip, kaip grybauskaitai, jiems daužydavo, kad jis išeidavo raudonas kubilius, kol jisai per snukių negauna šitą publiką. Tai čia Tikrai. kaip Rusija. Taip, taip, taip Rusija. Rusija supranta, kad tai, tai, tai yra. Tik spyrio... tai vienas vyras. Taip, čia reikia spyros. Tai vyriška nu, tai... kalba. Diplomatijoje ne visai vyriškos kalbos, ten yra tam tikri reveransai. Inteligentas. Taip toliau, jo, jo, bet... Tai va, tai tokie dalykai. Ir dar, prie, prie, jeigu apie prezidentą kalbam, m, labai noriu pasidžiaugti, nežinau, prezidentas supiks, nesupiks. Manau, kad nesupiks, juk tai labai gražu. Jis pasakė, pažiūrėjęs į mano tos rūbus čia žalvarinėje. Ne, taip. Jisai nuoširdžiai, gal ir negalėjo patilėti, bet jis, aš točiu noriu, jis pasakė. Tai reiškia, jis visiškai nuoširdžiai pamatė, aš irgi točiu noriu. Ir aš sakau, prezidentė, nori dabar ar kadencija, kai baigsite? Jis sako, jau ir dabar galėčiau. <laughs> tai va, tai, ir aš sakau, jeigu prezidentas mūsų tokius rūbus apsirengtų ne tik jo kareuna istorinė su tais tydais, jie deminaičius stumpais, bet ir prezidentas išeitų kokį nors ten arabų šachą su kažkokiais ten užsienio diplomatų, kuris nebijo su besidreikančiom visočiam savo tautiniam, aišku, tom suknelio su su vaisiui ateiti, jo ir jis ateitų. Ir tada tas šachas apstultų, kur aš atvažiavau, į Lietuvą jūs atvažiavate. Lietuva yra tokia papročiai yra ir, ir, ir padėšakas nusilenktų Lietuvos prezidentui. Todėl, kad jisai gerbė save, kai tai, gerbė save, tai į tave gerbė. O mes kaip gerbėm, atvažiuoja Dalailama buvo universitete ne, ir visi ateina su tom juostelėm, Dalailamiškom ir Dalailama jas dovanoja ir lentiesi ir kažką šnypždė bud, budistinę maldą. Lietuviai. Atėja. Taip, įsivaizduojate, turėjo tautinės juostas, sutartinės Dalai Lama, o kur aš atvykau. O dabar Dalai Lama atvažiuoja į namus, atvažiuoja Izraelio delegacija, nesimenu, prie kokios prezidentės ar prezidento. Visi indai, viskas išnešami iš prezidentinės virtuvės, pakeičiami viskas košeriniais indais ir viską, nes delegacija atsivežė. O čia nešvari tauta. Na nu, taip galima, diplomatinė kalba taip suprastų. Taip, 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 taip tokia yra priežastis. Bet jeigu. Tai, tai va tie dalykai, jie. Įkvepia ir kai prezidentas tai pasakė, įkvepia, tai irgi įvertinimas. Tu ateini su tais rūbais? Ne, yeah, žinau, labai svarbu. Kas tai tave kaip, nenori matyti, nusuką nugarą ir net baisu jam žiūrėti, o kitas žiūri, sako, ir klausia, segė, kilintų amžiaus, kaip, o iš kur žinoma, kaip atrodė rūbai. Ir teko netrumpą pas, paskaitą pasakyti, kaip, kaip prie segė žalvario prilipęs metalas, įkapėse kaulai, taip. žalvarinis papuošalas ir kai jis atlėšamas ten būna audinys ir kaip tą audinį ištirė ir nustato iš kokio audinio kokia struktūra, net ir spalvos pigmentą randa, nes e, vario sulfatas užkonservuoja. O kadangi daug žalvarinių papuošalų nuo viršaus, tai dėl kojų, taip, taip, taip mes pamatyt, daug informacijos apie indigas buvo, jo, spalva, indigas, my... atsimenu, ta mėlyna skraidė, jos nebuvo iki tol, buvo gal, galvojama, kad indigas nelietudiška, ne baltiška spalva, Aha. nes labų tradicijos etnografijoje mes ją matom tą spalvą. Labai greitai, taip, ir neįprasta gražia. tiek, mūsų eina pastelė, nes ruda ten taip, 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 taip. smėlio. O ten pasirodo indigas buvo iš tų archeologinių dalykų. Rekonstrukcija. Tai, va, tai. tai aš nu, nežinau, nu, kiek čia reikėjo. Ir jam be galo įdomu šitas dalykas. Aš manau, aš žinokit, kai aš pamačiau, aš to kaušo nebuvau mačius. Lygiai taip pat žmonės, tie, mes, mes iš tikrųjų, nu, čia atskleisiu truputėlį dar nesusitartų dalykų, bet mes tikimės, kad va, ponas Vaiskūnas mums tiesiog į... į Mūsų žiūrovams paskaitas apie lietuvą tą tikrai, šitoje dalykoje yra labai svarbus ir jie pozityvus, ir jie jungiantis, kad jūs jas mums įgarsinsit ir mūsų žiūrovai žiūrės. Tai bet, kad, kad visą tai žinotume, bet, prie, bet tas kaušas, va, ta, kuri dabar, kai aš pamačiau šitą nuotrauką ir su tokiu detalumu ten išpiešti tie dangaus ženklai ir čia Kelintas amžius, čia gilietuviškas dalykas, pokalais. Baltis. Gardino bažnyčios Rusys. Dabar ten yra kelios bažnyčios, aš nežinau, kurioje bažnyčioje konkrečiai, bet po antro pasaulinio karo Rusija tarp senų Rakandų bažnyčių inventoriaus buvo rasta šitas indas. Ir čia vis, visas įdomumas tame mano šitą pasakojame, kad dar to indo, kai nebuvo rasta, aš ilgą laiką, daug laiko skiriau žinioms tautiniams žinioms, neliaudės ne medicinai, nekokiai zoologijai, ne anatomijai, o būtent astronomijai. Iš manęs irgi šaipėsi universiteto kolegos. Tai jūs fizikas. Jie sakydavo, klausykit, ką jūs čia klausinėjate apie žvaigždynus, kaimų babūtės. Mes, universiteto istorikai, arba ten baigė mokslus universitete, mes nieko nežinom, o jūs tikite, kad babūtė jums arba dėdukas žvaigždynus. Aš sakau, jūs naiviai mastotė, nes jūs ne, nesinaudojate, nes šio laikinės priemonės, kalendorius, laikrodis, o jiems tai reikėjo atsiklausti kuris matomas, redimas nelapeliu net plėšamu, o točio, kuris prieš akis ir vėl pasikartotų. Tai jie puikiai šitą žinojo ir aš bandžiau atkurti, kodėl aš norėjau atkurti ne tik surinkti, ką ten sėtinas, paukščiutakas, aušrinė, vakarinė, menulis, nu tokie aiškus dalykai, bet man Kilo, netylo mintis, du istoriniai šaltiniai liūdėjo, vienareikšmiškai liūdėjo, kad lietuviai žinojo zodiaką. Pirmas šaltinis tai - ta zodiakas su visais taurais vadinamas. Ten neaiškinama. Ne, ten ne. pasakyta taip. Kadangi jie labai trumpitie istoriniai šaltiniai ir paminėjimai, galima juos pacituoti. Tai vienas šaltinis - 15-ojo amžiaus pirmieji metai, galbūt 1402-35, Jeronimo iš Prahos, tai yra Prahos vienuolis, keliavusio po Lietuvą, buvusio Vitauto dvare. Jis šia keliavo po Lietuvą, aprašymas, jog jis susitiko su aptiko gentį Lietuvoje, kuri garbino nepaprasto didumo geležininkųjį. Paklausti žiniai ir tai vienintelis šaltinis, kur, kur dvasininkas krikščionių vienuolis kalbasi su žiniais, ne su kokiais kaimo žmonėmis, kurie ten kažkokius žalčius, nes pačiai žiniai šventikloje. Kodėl jūs tą geležininkųjį čia taip garbinate? Jie jam atsakė ir ten cituoja, žinius, kad šito kūjų zodeko ženklai sudaužė bokštą, jame buvo įkalinta Saulė, o kai Saulė buvo įkalinta, pasaulis visas pastendo tamsuoja ir žmonės pradėjo mirti ir nu, pasaulis pradėjo žūti. Tai atėjo į pagalbą, tada Saulė į Zodeko ženklai. Jie galingų kūjų vašytų sudaužė bokštą ir Saulė buvo išvaduota iš to galingo valdovo blodio gniauštų kalėjimų. Todėl vertas, ir ten tai prašo, todėl vertas pagarbos įrengtis, kurio mirtingieji atgavo šviesą. Jaučiat kaip žiniai kalbant? Taip, taip. Todėl vartas tai. pagal rubos įrengtis, kurio mirtingieji atgavo šviesą. Aš jūsų ir paklausiu. O šiais metais mūsų valdžia Vilnius sugalvojo morės nedeginti. Mm. Ką tai reiškia, jeigu mes nežiūrime į, į, į tą žaidimų dalį, ką reiškia tai, na. Simbol, Simboliškai ir tikrąją prasme. Ką reiškia nesudeginti morės? Aš norėčiau dar kreiptėmėsi dėl reikšmių. Taip. Reikšmės yra dvi. Reikšmės, kurią tu suvoki sąmoningai. Ir da, tu dabar iš karto, tai reiškia tą kelio ženklas, ar ne? Nu, nevažiuok tenai. Ir tada ta reikšmė tau padeda išvengti tos kliūties, tu nuvažiuoj teisingų kelių. Tai čia ženklai, nes dėl ženklų mes susitarėm, dėl to mes ir žinom, raidės, mes gitarėmės ir daug tarėmės, mūtikla, nu, 12 metų vairavimo taisyklės. Ir yra dalykai, kurie veikia, kai nežinai, ką jie reiškia. Tai simboliai. Tai simboliai dažniausiai veikia ne biliai. Pažiūrėjai, sapne, tu sapnoji sapną, kažką prisapnoji, va, tau tikrą užgavinę sapnoja. Nu, Kažkokie visi, viskas persimai, ne, ar ne? Tu jau karalius, ministras, tau tarnas, tu viską atvirkščiai. Tai čia užgavinės naktį. Ryte ką tu sakai? Rytas už vakarą protingesnis. Tas dalykas, tie simboliai žaisdami, tau nesuprantamų būdų įsprendė tavo, na, nu, pažiūrėjau, kompensavo tavo stresą, kurį jis iš vakaro patyrė, ryte atrodo, oi, koks menknytis, vakar dar žudytis norėjau, šiandien aš jaučiu, paaiškinti, tai negalima. Jūs žiūrite filmą, pavyzdžiui, filmą, kuriame ženklus supranta, ta čia žuvis, čia bus kažkas apie anapusybę, ten žvėjai, čia matyti alegoriją į biblijinį reikštą, bet va čia aš nesuprantu. Ir bendrai filmo sužeto aš nesuprantu, kažkokia nesąmonė, išsiunčiu. Nelogiška, kas čia per nesąmonė? Bet jūs visą laiką nedodate savo, bet geras režisierius. Ir paskui vėl einat gult, ryte sykeli, aš supratau filmą, daiva, jeltis, aš supratau filmo idėją. Tu sakai, reiškia, tie simboliai veikia neracionaliam lygmenį, jie užpudavo tam tikrą jo informaciją. Ir kadangi žmogus sudarytas iš sąmonės ir pasąmonės, nu, nesąmonybės net sako, ankanšnis, tai yra... Tai Nesąmonė. Čia... Tai sąmonė. Pasmonė, tai kaip priedis, čia eini, bet va, kai tu jau eini, tu papūlyi tam sukambarį, kur neaišku, kur prasideda ir baigėsi, kur prasideda tavo kūnas, kur prasideda gamta, kur žvėjis, kur tu, kur, visa, kur praeitis, dabartis, tengi laikas keičiasi. Ir va, to, tam lygi veikia simboliai. Todėl jeigu imsim užgavenės, kodėl ten yra tas, ką mes dabar norim pavaizduoti ir kaip mes supratom, nu, ką įdėjom, vat, įdėjom čia tą, ta, čia tas ta reiškia, tas ta reiškia, bet yra galingas sluoksnis, daug galindesnis už mūsų žaidimą su tuo. Čia įvesim naujus personažus, naujus veiksmus. Istorinis. Kadangi čia siekia endoropiečių tą labai seną istoriją ir va šitas mitas, kaip Saulė vadavo iš kalėjimo, tai, tai... morės iš esmės apiejo šitą reiškia. Morė, jeigu teisingai. Žemaičiau morė, aukštaičių e, gavėnas, dadulis, vyriškos giminės būtybė, e, kuri Marina. Dadulis. Dadulis jo, dead, angliškai. Dadulis. Ta pati beje idėja. Hmm. Dedulis, dead. Gūdiškai džiada vėlynės, dėdai dar sakydavo, džukai sako ir dabar ne vėlynės, dėdai. Dėdai? Dėdai. Yra dėdai, eisim dėdų, tai čia yra dėt, ang, anglai, germanų kalboje išaknis išlieka indieuropečiaiškai dėt. Hmm, tai dead. yra kalba apie, ne tik, kad numirėlius, kurie čia vaikščio, tokie iš kapų prisikelia, ne, apie visus prieš tai gyvenusius ir jų visą tą. Iš kur tu čia? Jo, genetika, taip kūniška. Vaizdiniai tie jų raštai, ne, kurių nemokam skaityti, bet jie raštai. Kodėl? Nes jie turi giluminės reikšmės. Ir tai, apibendrintai taip trumpai pasakyus, tie senieji dalykai, jie veikia net nežinant, racionaliai neaiškinant. Jie yra ir veikia. Pakabinkit šiaudinį sodą ir nežinot, ką jis reiškia, jis veiks. Galiu paskui papasakoti ir kai pradėsiu pasakoti. O, ar sodas būtinai darysime paskaitą? Ir, ir taiga, taip jis ir veikia. O ką ten veikia viduje žmogelis sodo viduje? Sodininkas. sodininkas. Ir, o kas tas, sako Dievas buvo būti? Jeigu, jeigu sodas rojus, tai ten Dievas. O jeigu sodas, tai mūsų žemiška soda. Tai sodininkas kažkoks žmogus, kuris tvarkosi apie save. Kiek jis tvarkosi? Nu, yra ribos, kuris gali. Čia prasideda metaforų žaidimas, jeigu teatras. Režisierius, jeigu kinas, režisierius žinomas, žinai jo žaidimus, tu ateini, žiūri ir iš karto, kas ką reiškia klausimas. O į soda dažnai tu žiūri ir neklausai, ką reiškia užgavinys. Karnavalas Venecijos seniai netelė klausimų, kas ką reiškia. Visi tiesiog linksminasi ir daro blūdus. Helodinas, kągi reiškia helodinas? Nieko nereiškia, tai yra šokis ant kapo. Kai tu bijai mirties ir vietoj to švilpau įrėti ir dainuoji, kad tik negalvoti. Atvirkščiai, su tom reikšmėm, kurios ateina ir kurios tavi baudina, tu nesusitinki, tu nekalbi. Ir tada... Kame pavojus? Ką reiškia saulės netekti? Mirtingieji neteko saulės, mirtingieji susigražino šviesą. Tai yra tavo buvimas šiame pasaulyje. Jeigu tu su tais simboliais, kurios išorėje išorėj simbolizuoja tos, tie, tos būtybės, tie kadrai, tie paveiksliukai, tie ženklai, kurie pilni prasmės tavo pasamonė, reiškia, tarp jų yra ryšys, tai norėdamas pasamonė paveikti arba nuvaldyti arba nuraminti savo sielą įstrastos pasmonės, tą nerimą, tu negali įkišti rankų ir ten pasitvarkyti. Psichologas galėtų padėti, bet tu darai taip, tu į kūnį šito, šitos dalykus priskiri, kaip... Programuotojai, šitas reiškia tą, šitas reiškia tą, šitas reiškia tą, šitas man nepavaldų, bet va šitie jau man pavaldų, šie simboliai raidės, o čia iškamšato tie ir aš juos galiu paimti ir... Kaip aizbergo viršūnės. Jo, tai, aš šitą tai sudeginu, bet dabar galima juoktis per mikroskopus ištirti ir tai, ką tu iš tikrųjų degini blogį, mirti, ten to nėra, bet ir smegenis prakiauk, ar yra ten meilė, ar yra ten, reiškia, čia yra prasmių pasaulyje. Prasmių pasaulyje, va šitas spektaklis, tai yra sapnas nemėgant. Jeigu sapnas nemėgant veikia, Tai sapnas nemiegant, veikia dar labiau. Ir po to ritualo tos apiegož žmogus išeidavo nugalėjęs mirti. O jeigu jis jau nugalėjęs mirti čia, viduje, savo, tai jis bus gyvas, kas bebūtų, jis galės ir atsispirti. Ir Fiziniai, išoriniai mirčiai bus už ką kovoja, galės ginti Lietuvą. Ir tada bus aišku, kodėl mes kovojam, kaip, kaip dainuojama e, Sylės dainuoj. Ar verta būtų kovoti, jei nebūtų Vatažalo apsamanojusių tėviškės, e, šaknų ir taip toliau. Tai čia atsiranda tapatybės e, stuburas iš šitų dalykų. Labai e, vaizdžiai reikėtų trumpai nupasakot, kad žmonės pajustų medis, ko gero geras pavyzdys. Tai medis suleidė šaknis. Ir patėlė šakas į šviesą. O atimk iš jo tą šviesą, kurią mirti, jis nebeauks. Išrauk šaknis, jis nebeauks. Reištė. O kai yra šaknis ir šakos kartu, tai šakos ima medžiagas mineralinės ir kūnai augina kaip e, talpykla dieviškai šviesai. Nu, baterija tu te auga ir dieviška šviesa tada čia pakrauna. Tavo čia nemokama saulės energija. O žmogus atėjęs. Ta gali, jau medė išaugusi ir pasianusi, bet sukaupusi per šimtą metų, tą dievišką išviesą paimti ir išgauti iš jo. Jie čia pat ir dabar. Jis tiek net ne gyvens metų, tiek tas medis kaupė tą šviesą, bet jis gali viską pasimti dabar iš karto. Pidžiausia šviesa ir pidžiausia elektra ir pidžiausia viskas tavo energija. Tai iš tikrųjų tie dalykai ateina per gamtinius simbolius. Ir kai mes užgajam žaidžiame, žaidžiame su dėlesniais dalykais. Galiausiai atsidursime pas psichologą ant sovkutės ir ką jis atsitiks? Sapnus pasako. Taip. Ir vėl eina. Kokie tavo sapnai? Matot, o psichologija, baikit apie sapnus. Juk aš žūstu. Palauk, palauk, pavasakok sapnus. Ir kurioje vietoje sapne, kai tu pasakojai, aš ar tau galbūt apie ką ten sapnas? Apie mamą? apčiuopiamus dalykus, kuriuos mes ištumėm, užmirštam ir kai valstybiniam lygmenį bandomai ištumti, tai yra sunkum, tada sunkum. Tada tauta netenka galios priešintis, jinai praranda jėgą. Šitie psichonalitikai labai gražiai aiškina. Kai žmogus, kai yra tas modelis sąmonė ir nesamonybė, Ir yra tokie dalykai nuodėmė vadinti, ar ne? Pap, nuodėmė. Apie tai jis yra kalba, kas yra nuodėmė. Čia jis yra kalba. Krikščionis ją labai įstai pavertė, reiškia kažkokį atleidimų dalykų. Nuodėmė nėra atleidžiama. Reiškia, bet, Tikrai? M, bet atleidimas štai koks yra. Štai atleidimas. Vienas iš atleidimų. Jūs kažką turite nemalonaus. Nu kažką, ką norite pamiršti. O tai tarkim toks burbulas, ne? Jis tai, kad jis jau ateina, jau beždžiai, jums gygė dar, jūs turite vonę, kažkokią drumslino vandens, va tai nes, nesamonybė, ta vandenina. Jūs jį paimat ir paslėpia. Jo, ilavo dieną atėjo, taip, taip, viskas malonu, šypsotės ir jums sako, tai jūs galite padėti, nes šiandien atitiko, ne, aš negaliu. Kodėl negali, nes Rankas visos ten, jėgos. Yeah. Jūs visą energiją skiriate paslėpti kompleksam. Ten reikia daug, o jis labai veržės ir jūs daug jėgų. Ir vieną dieną, jūs šitą, jeigu jūs šitą atleisite, jis iššils į paviršių ir jūs... Leisite jam būti ir iš tikrųjų neslėpsite. Tai čia atleistą, tai išleistą. Jūs išleido tą, va, matau, taip, taip, aš ten ar sakysiu, kaltas ar nekaltas, va tikrai, va aš tą matau, pripažįstu, visą laiką aš tą slėpiau, dabar aš... Ba, jūs, ir jūs nesuprantate, kas atsitiko. Jums niekas dar nieko nepasakė, atleidžiu, iš kur pas mane jieku. Aš turiu dvi rankas, anksčiau tarsi be rankų buvau. Reiškia, noriu pasakyti, kad jeigu fiziko terminai, kalbant sąmonė, arba žmogus sunaudoja daug energijos, psichinės ir savo žmogiškosios, uždaryt į dėžutę neįdėmus tos dalykus, kurie jam yra būdingi. Jie gali būti įvairiausi. Atlikti blogi darbai, ypač prieš tėvus, prieš artimuosius, nu, šventus dalykus žmogus pamina, ai, aš netikiu, bet iš tikrųjų ten yra jaučiamas tas išgyvenimas ir jis įsilepia. Kuo daugiau tokių paslėptų, to tu silpnesnis, tuo labiau tu pažeidžiamas, tuo labiau tu sergis, taigi tu atleidai visą šitą, neįsigasti šito ir paleidai vėjais ir viskas vėl grįžo tau. Vienas dalykas nuodėmės, dabar dar antras dalykas nuodėmės. Dėmesys ir nuodėmė. Nuodėmė tai dėmesys įdėmė, kai tu įdėmė įžiūrė į tyriamą reiškinį ir pradė, aišku, reikia atsiriboti kaip su šermukšnelazda, apibrėžti viską, kas man svarbu. Bet ten bus kita pasaka. Čia dabar mm -hmm. kalba apie dėmę ir nuodėmę. Kaip tas pats žaidimas su ratu, kai tu ratą apibrėži, reiškia, ten tai taip, bet ką tu čia apibrėži iš tikrųjų, ratas kokią reikšmę vidui turi. Vidui, kad aš apibrėžiu, kas man yra svarbiausia. Nes aš suprantu, ypač amžiuje, kad aš visko nespėsiu. Taigi aš apibrėžiu tiek, ar ne? Ir dabar aš įdėmiai... Na, ten ten knyga skaito, neskaitau ir gilinosi į tą, ką aš apsibrėžiau savo. Jis sakė, tą paliekam ramybėje. Matematikai tai paspręsdami uždavinį sako. Tas lygų 0, 0, 0, mes spręsim čia šitą. Tai šitą reikia įspręsti. Žmogus gilinasi ir tada ateina nušvietimas. Jisai atranda esmę to, į ką jis gilinosi. Išoriniai dalykai už rato, už dėmesio rato yra trikdžiai. Jeigu žmogaus sąmonė pabėga iš šito susikaupimo, jiems pabėga iš dėmesio. Ir tai yra nuodėmė. Tai tu įdėmiai žiūri įdėmę nu, ir, ir keli klausimą. Svarbiausia savo šitame rate, randyjo vidurį, tašką atsakymą, įsprendyjo savo, tada nušvinta šviesa ir tada dėmesys vėl gali išeiti į šalį. Bet jeigu jis bedžioja pats ir tu jo negali sugrąžinti, tu esi nuodėmingas. Ir išeitis paprasta. E, sugražin dėmesį į dėmį, į dėmį, į dėmį. Yra toks žodis dar į dėmį lietuviškas. Įtin, reiškia, nu, dėmesingai žiūrėti. Tai kai vaikui sako mokytoje nešaudyk varnų, nesprendžiam uždavinį, tai yra treniruoti e, būti nenodėmingam, laikyti dėmesį. E, šiaip žmogus, man patiko, neatsimenu, kokiam tai turėjo atrank aktorim duota užduotis, pas ką, pas kokį režisierių, e, suvaidinkit beproti. Beproti, nu, tai visi bėgan senos ir visai paivos, ar ne, ten mm, išprotėjęs. O vienas, įsprendė jaunas režisierius, magistrantas, sako, gerai, matokit man daugiau aktorių, pastatė juos ratą iš jų, jis atsistojo centrą ir taip stovi centrė, sako, dabar sako, vienas suploja, vienas suploja, taip pat jis su tie pasižiūrėjo, antras suploja. Ir sako, taip, trečias, ketvirtas, nu, pradėkite pavieną. Ir pradėjau, va taip, va, va viskas iškurtėjęs. Iš kur jis nelaiko dėmesio. Vaikai mokykloje, jie turi būti mokomi laikydėti. Užduotis, kas sprendžia ten, aišku, galėtų būti prasmingos kokios, bet pirmiausia dėmesys. Žinoma, jeigu prasmingai, jeigu įdomu dėmesys pats bėga, tai va taip tą ta dėmesį, tai va rūta tokia mūsų kalba. Čia iš kalbos reikia. Čia, čia iš, iš, dėl čia morės. Morė reikėjo, padedam čia tašką, morė reikėjo sudeginti, nes čia Dabai, sudeginama mirti. O jeigu ištekini mirti į yra, Tailandą, tai ko tu ten? Nieko, sako tie, kurie neteikia reikšmės, ar ne, jis, sako nieko, bet kadangi aš prieš tai jau perspėjau, kad yra dalykai, kurie ten sprendžiasi. Ten nesamonybėje, ten ne nieko, tu ten pažeidėjai taisyklės ir dabar ar yra priežastinis ryšys po to, kad bus blogai mum toks? Mhm. Mesgi racionalų žmonės, fizikai raštingi 21 amžius, mes nežinome, taip, bet tradicija kaip žaidžia, aš pasakysiu, tradicija žaidžia taip, jeigu tu padarėjai šitaip, o taip ar ne, dabar jie padarė. Dabar, kai bus kas nors, Jie pasakys, kad tai blogai vyksta dėl to, kad ten jie, ne, jie nesudegino morės. Tu negali patikrinti, bet iškart blogus įvykius susijęs su, su tuo, ką tu blogai padarėjai, ar ne? K kam taip žaidžiama? Nes, nesvarbu, įsivaizduokim, kad patikrinta nėra priežastinio ryšio, kad čia tik tai, tai žaidimas, kad vat, padarė atvejį. Nu, ir uh -huh. paskui blogai, kai vyksta, žmonės priskiria šitą blogumą, va šitam atveiksmui. Iš karto yra duotas atsakymas, ką daryti, kad taip nebūtų. Daryti įdėmiai, taip kaip darė protėvi, ir pamatysit, kad nebus. Ir, ir, tu... žiūrė, ne ir tada tas pradeda daryti. Ir vis tiek vyksta blogis. Ateina sako, žiūrėk, matai? Vis tiek neveikia tai, ką, sakau, tu įdėmiai darai. Oi, iš tikrųjų, atsiprašau, aš trupučiu, kad nesusikupęs. Galiausiai žmogus išmoksta susikaupti ir daro įdėmį. Ir visus kitus dalykus daro. Ir, jis tai jau toliau jam sekasi. Jam, jam sek, jis nugali priešą. Jau šita nelaimė neįvyks ne dėl to, kad priežastinis ryšys, o dėl to, kad ritualas apie įgą įdėmį moko, moko būti kariu. Moko įdėmiai susikaupti ir atlikti užduoti iki galo pagal taisyklės. Ir sutapimai. Kai jis taip įdėmiai daro, vėl būkim materialistai, įsivaizduokim, kad tai niekaip neveikia, netgi taip, kad jis jau kitoks žmogus ir gali keistą aplinkybės. Įsivaizduokim ir to nėra, sutapimas. Darė, darė įdėmiai ir staiga, bats, nugalėjo mūsų ištėjai, mirtis traukės ir kare, ir visi laimė, tradicijoje bus paskelbta, kad va, matot, jisai padarė. Čia kaip tas sportininkas, šoko, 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 nieko, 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 vieną kartą peršoko medalis pensiją encyklopedijai. Daugiau niekada nebeperšoko. Jie to sutapimus visus paverčia pasitikėjimo ir įkvėpimo at, apdovanojimo ceremoniją. Jisai apdovanojotas, matėt, o jūs sakėt, kad neveikia. Pažiūrėkit, kiek metų jis apygat liko, galų galia jam pavyko. Ir visas šitas žaidimas yra treniruoti, dvasinė treniruoti. O jeigu mes tame išvelgsim įži... į... fluksus, toti meną, kur mums patinka, kaip norim, taip darom ir tai nieko neveikia, aiškia, tada šita žaidimas nebežaidžiamas, tada jau viskas, tada tu, tu tada... vairuokis kitaip. Mm. Taip, gal galima ir kitaip, įsitiktinant svorius tampytis, ginklų prisipirkti, mes nugalėsim, bet kitas klausimas, ar e, ginklai juk patys nešaudo, galiausiai, paspaudžiam mygtuką iš automato šitas žmogus, vis tiek turi būti vidinė treniruotė, dvasinė, kad tu įdėmiai nusiteikytum, įdėmiai pataikytum, pat rankos nešaudo pačios, jos tiesiog stovi kaip delėžys ir niekas neišaus nešūgo, jeigu nebus šito dvasinio savo e, tapatybės treniruotės pagal savo protėvių papročius, nes nesamonybė yra tavo iš tikrųjų juos jaugusi. Taip, ten yra ne tik lietuviškų dalykų, ten yra bendražmogiškų simbolių, kuriuos nagrinėjat gali ir prancūzo sąmonėje, psichonalitikas ir kito, bet ir, ir mūsų tautinių paveikių ženklų. Tai ką žiūrėkite, čia nežaidimai. Ja, bet bet kaip tu nežinai, tu gali žaisti. Ir žiūrėkite, tokie nu. žaidimai, aš jums nusinčiau ten tokį lapelį iš devintos klasės. Aš jau nespėjau. Pa, nespėjau. Ir dabar galim pasižiūrėti, ten yra labai ir trumpas žaidimas irgi mirtimi. Jeigu, jeigu mums čia padės ant ekrano, tai visi ir pamatys, o aš paskaitysiu, aš net Facebook'e paskaitysiu. Šešta klasė? Čia, ne, čia devinta klasė. Tuo aš perskaitysiu, aš kadangi žlyba ir tai, tai aš paskaitysiu iš artimesnio šaltinio šitą visą dalyką. Aš iš tikrųjų dar man neatsakė autorių etikos vadovėlio, kuriame kaip spėja žmonės ir yra šitas dalykas. Tai va, klausimas toksai, ar žmonijos išnykimas iš tikrųjų būtų taip blogai? Ar taip, ir klausimai po to. Čia bendras klausimas, pirmas klausimas. Yra įrodyta, jog dėl žmonių veiklos vyksta globalinis atšilimas. Kodėl neverta tau gyventi? Klausimas. Ne įskliūstaliuose įdėtas, tavarsime alternatyvą. Kas yra antinatalizmas? Atskleisk dvi priežastys, kodėl kai kurie žmonės pritarė šiam, šiam požiūriui. Ar pritarė eutanazijai? Nurodi du argumentus. Kaip manai, kodėl egzistuoja žmonija, pasaulis visada, kodėl yra kažkas, o ne niekas? Nu va, tokios temos. Liktai jeigu žmogus turi daug, daug filosofinių žinių, jeigu jisai turi pagrindus, tai jisai galėtų, bet čia yra devintokai kuriems vat, įkapinama, aš tai iš karto reagavau, kad čia yra nu, šitų neomarksistų samokslo teorijos apie visokius tokius dalykus, apie žmonijos perteklių, kuri reikia kažkaip tai išnaikinti. Ir čia jau žmonėms šitas kapinama. Ir dabar gali sutikti paaugliu, kuris tau pasakys, aš, pavyzdžiui, išsipjausiu gimdą, todėl kad negimdysiu, nes gimdyti yra nuodėmė. Gimti yra nuodėmė. Prie tos, prie, nadėmės, kar, prie vaikų, tai ir va, šitos idėjos yra kapinamos. O kaip jos tame, ką jūs ką tik pasakojate, kaip jos groja? Tai man čia sudėtinga pasakyti, kokie čia žaidimai žaidžiami. Galima jos ir gali būti kvailystė, gali būti tolėjantys siekiai, numatyti, pakeisti žmonių sąmonę. Viena aišku, kad iš tikrųjų, kai mes matome, kas vertinama, kas skatinama, tai išgirdi netradicinis požiūris. Netradicinis, nesvarbu, menas bus netradicinis, o tai iš karto apdavano. O tradicinis, jo, tai naujovės, tai naujovės skatinimas. Pokyčiai tai, po pokyčiai. Archeologija ir visi tie istorijai yra senovė. Neskatinama, už tai jokių finansavimo nebus, tai tempia į praeitį. Tai to tie žaidimai, vat, jie iš tikrųjų yra naujovišti, bet kai, tu, kai, tu, kai vaikas yra iš tikrųjų nepasiruošęs, tai suaugęs gali čia išvelgti viską. Žaisti dėjams, tu gali. Jo, jo, jo mintis kreipiamos, aš nežinau, aš manau, kad jaunimo mintis turi būti kreipiamos į gyvybę, ne į mirtį, kad tu jam turi būti... Jeigu tie klausimai yra skirti ir paskui jie bus panaudoti, kad paaiškint būtent, kad gyvybė yra, m, turi pirmauti ir todėl gyvybė... Na, Pavyzdžiui, jeigu mes papračius nagrinėjom, keulės kerstuvės, ar ne, tai ar reikia šitą? Žinoma, sakys, oi ne, čia keulės keržė, čia užmuša, ją kankina, nu bet ten su peigom, ją padirbė, užkutena žemaičiai ir panašiai, paskui suvalgo mėsą, nu bet čia žudimas gyvybės dabartinį, gali čia organizaciją susikurti, kad prieš keulės geriau. Valdyti mėsyti iš parduotuvės, kur niekas nieko ten daro. Tai kažkaip kažkaip permalė ir mes nematėme. O čia ateina žmonės ir savavališkai, dar šventę iš to padaro. Tai pažiūrėkit, kaip tą sprendė mūsų protėviai. Tai taip jie su širdies virpuliu dar vardą turinti savo augintinį dabar, sako, keturkojai. Valicininkai, šunės jau, žinai, labai čia viskas taip susipinė, taip tokiemės draugai su tais gyvūnais, bet vis tik reikia įvalgyti. Dašra, kibinai su keuliena, ten su vištiena, vis tiek suvalgai tą. Net ir jeigu jinai vardą turėjo, labai asmeniškai auginti netų suvalgai. Ir jeigu šio laikiniam žmogui suvalgant kibiną arba tą... Dešra, ne, jokie, nekyla jausmai. Jis suvaldė dešrytį iš parduotuvės. Tai ūkininkui, kuris papėjo vietiolį, kurį turėjo vardą, kurį laksti, su kuria žaidė vaikai, arba ten koks kalakutas, sukelia didžiulį stresą valgant. Patikėkite, valgant, bent vaikam, kurie nepripratė, mama, tai aš valgau tą mūsų, reiškia, antiną, kurį, su kurio žaidžiau, taip vaikeli, taip, jį pratina prie to. Jis išgyveno, aš suvaldėjau jį, vaikeli, suvaldėmės jį, nes mes turim gyventi. Bet mes, pažiūrėk, o pas mus 20 jau, mes. O medį nukirto, nes lopšio reikėjo ir karsto, bet žiūrėkime, 20 už jį pasodino mažolų. Tai iš čia skatinama gyvybė. Tai reiškia, valgai įsipiliai tiek kūro, kad nuvažiuotum į labai aišku tikslo, o ne dėl to, kad man skanu, skanu, čia įsipilsiu, įsipilsiu ir niekur nevažiuosiu. Tai, tai tie valdymai buvo, tai yra, net ne dėl to, kad skanu juk valdydavo. Duok man skalsaus maisto, skalsus, kad kuo mažesnių kiekių patenkinčiau savo gyvybinės galės, atgaučiau ir vėl kurčiau gyvybę. Toliau kuriama gyvybė. O kai tu prisivai visokių šitų einit ten atkalbėti apie mirties kultūrą dar. Eutanazija. Taip, eutanazija, kai morė apie pasaulį kažkokiu vaisingu, riešia, mitiniu personažu, kuris pridaugins mirčių, riešia, juos paskleis. Visi juoksis, sako, čiagi žaidimas, o paskui mirčių, kai virusai kažkokie skraido ir visi sako, iš kur ir ieško vėl, kas paleido. Taigi mes paleidam, riešia, visus metus varėm kažkodėl žiemą iš tėmo, o ne e, kovojam prieš mirtį. Ir tas be žaidimas žiemą, žiemą, bėg iš tėmo irgi toks. Žiema pati išeis ir be to globalinio atšilimo visuomenėje nieko varyti niekur nereikia. Klausimas toks, kad tai yra mirtis, kuri tik žiema labiau su išgauja jo ir žiema tai išeis, bet mirtis gali neišėjti. Labadiena, vasara. Vasara, kodėl jūs čia? Aš čia, nes aš visą laiką čia norėjau būti. Kad mane čia nebūtų, jūs turite pasistengti. Ką? Pasisteng. Nu, pirmiausia, jūs išbalusi labai brotelių, morkų, nu stiprinti gyvybinės galės, o po to dar ir savo dvasinės galės. O kaip aš tą mirtį nugalėsiu? Tai padaryk kokią nors išplėstelį, nuolėlį pasakyk, kad tai mirtis ir supnežinkėjai galvą. Padaryk Putino statulėjo persimikadatomis ir, ir tu jau, jau būsi teisingam keliuje. Tu paliūdėsi, kad yra blogais ir mes nugalėsim. Dabar taip, o paskui mūšėje man sudrebės ranką paspausti ir, ir tą. Bet šitai sudrebėtų. Šiaip žmogus ir žmogus negali. Taigi iš tikrųjų, tim gyvybė yra stresas, turi būti pakankamas pagrindas ir čia būdavo tradicinėje kultūroje meritis tik dėl gyvenimo. Pilienai susidegino ne dėl to, kad jie norėjo mirti ir kad pražūtų Lietuva, kad taptų pavyzdžių, jog niekada nepasiduosim. Taip partizanas ištraukė, jie va čia mirties kultūrai patikrė, jie visi išsisudė, išsisprogdino, bet čia tai buvo didvyrišči žygdarbiai, kalanta ir kiti, kad ateinančios kartos atytų, kad štai ir mes taip pat nepasiduosim, mums nebaisi mirtis. Ir, ir mirties kultūra remiantis. Globalinio šilimo arba kad žmogus tengsmingas labai gamtai. Taip, žmogus keičia gamtą, bet gamta yra galinga. Ir jeigu iš tikrųjų žmogus peržengstas ribas, tai va tai jis turi saugotis, tai nušluos jį gamta pati. Nušplos uraganai, vėsiu lai ir mes matysime pievelį jūsų, vėja, to tie gražiai, žalia apie visurudėjusio per ją iš žolę praugusi. Bet tavo technika greitai pavirs į rūdžių krūvą ir tie tiltai, kurie ten grūna taip, kaip greitai rūtų atsikovotų gamta visus Labai mūsų mūnus. Nežinau, kaip ten Černobylį dabar atsikūrė. Ir aš kaip augo, kad turai medžiant betoną. O aš neveltui tą sodą priminėjau. Žmogus turi būti sodininkas, jis pasaulyje turi iš tikrųjų prižiūrėti kaip soda, o ne kaip erdvė, kurią betoniniam trinkeliam išklaus ar čia nutiesa autostradas. Ten turi, nu, Indijoje kaip buvo, tai tas yra dar tenai, bet irgi sparčiai, sparčiai nyksta, nes vakarų civilizacija ateina ir... Ir keičia į e, žmogų gamtos užkariautoją. Buvo draugystė. O dabar, žiūrėkit, dar, dar kitą naujieną, tokia irgi tokia nemaloni, jinai neišsiplėtojo, nes, nes ta ponia, kuri pranešė, jinai taip nutylo, nušiuvo. Ten buvo papasakota istorija, kaip nenorėta, kaip, kaip tūkstantmečio mokykloje neleidų jų kurti. Nu, tokio etnografinės ar, ar klasės ar, ar folkloro klasės, kurioje būtų, būtų, vaikai pajustų savimi, apsirengti, persirengti galėtų taip, kaip protėviai rengėsi. Tiesiog būti toje aplinkoje. Pasakė, kad reikia kažko tai labiau šio laikiško. Taip, nes toje tai programoje yra šitie du žodžiai, kuriuos aš jau paminėjau - netradicinis ir novatoriškas. Tik pridėk tradiciją ir, ir senovę ir iš karto šitie du punktai, tai palauk, čia gan netradicinė, o jūs sako tradiciją, jūs norite posėlėti, čia novatoriškų, jūs norite posėlėti ir iš čia tą būtą kultūrą, vyžvas, ten kanklės. Viskas, nu, todėl nepykit, programa tam nepritaikyta. Tai buvo paprastai atsakyta, o kad tas išstrūdo, tas, tas papročių, tai irgi dėsninga, nes prieš tai buvusiai, dabar nesimenu kaip ta vadinasi strategijoje, kurios pagrindu buvo šita tūkstanmečio programa kuriama, vienas iš punktų buvo patriotizmo, nesimenu, ten rodė man punktas ir visų to naudodamės sukūrė tūkstanmečio programą, bet va tą punktą praleido. Manau, kad sąmoningai. O sąmoningai dėl, dėl to, kad mūsų valdžia labai nemėgsta etnės kultūros ar kažko tai. Jeigu būtų nurodymas iš tų visų sluoksnių, kurie mato ateitį kitaip, kad čia vertybė, jie darytų dabar visai kaip tik gali. Tačiau reikia, po to padaro tyrimus. Ir labai stebisi, kad tik tai 13 procentų žmonių eitų ginklų ginti tevinės. Taip jiems atsako, o visi kiti kažką tai kita padarytų. Ir daug žmonių tiesiog bėgtų. Ir, ir jie dar stebisi, jūs siejat šitos dalykus, atsisakymą, atsisakymą šaknų, supratimo, kas tu esi ir kaip yra smagu, va žiūrėkite. Nu man, kai aš jūsų klausiau, man pagaliau suvau, va žiūrėk. Va čia mes, va tokie mes čia, čia Ta, tokie jau. gyvenam. Rūta, Jeigu tu, jauti, jeigu tu myli žmogų ar nemyli žmogų, tai šeima savo myli. Nu, nereikia čia pratintis mylėti. Ten jau priimtinė meilė vaikams savo viską. Žinoma, kad tu gins, ar ne? Bet čia tai ne visai taip. Tu ginsti tėvynėje, kurios istoriją, meną, papročius turi suprasti, pajusti jų galę, kad jie, jie, jie iš tikrųjų veikti. Na, kaip čia pasitikti? Pinigai tai turi galią. Va, taudoju pinigų ir galę turi. Ir jeigu tau duoda pinigus, tai tu gali, gali tą medžiot kur tik nori. Aukso ieškoti, važiuoti į kalną kas tis, tai ir bus tavo tėvynė, kur tas auksas pinigai. Bet jeigu tu dar jauti galę kitą, kurios ten tu negausi, tik čia būdamas, na pavyzdžiui, na aišku, kad joks tanežolas į Jotė Saharą nevažiuos, nes į tanejus galios net šaknų sulės negali. Čia pavyzdys, jeigu žmogus jaučia šitos žemės, šitų gamtinių sąlygo aplinkybių, šitos žemės istorijos, jos visų tų ženklų ir kultūros, kuri tik čia ir tos kalbos gali iš tikrųjų jaučiam. Ne taip, kad etnologai sako, kad čia labai svarbu, bet jaučiam. Nes vaikų darželėje pradėjo jį pratinti, rengtis tais tautiniais rūbais. Nu, Pabandykite apsirengti jūs dešimtam. Nereikės paskaito, jūs tote galia, dabar pabandykite apsirengti XIX amžiaus aukštą, kitote galia, aš tiesiog kūnų jaučiu. Ir šarvus pabandykite, ir kalavį, tai ką jūs jaučiate. Tai jeigu vaikai šitą viso jaus, jie jaus, kad šitos vertybės yra tos, kurios yra tik čia, nes pinigus galima užsidirbti įvairiom kalbom, įvairiuose šalyse ir geriau negu čia. Tada tik iškils klausimas, ar kas tau svarbiau - pinigai ar ta galia. Bet didžiulė mano važiuotųsi ir pinigų ir grįžtų atgal. Ir vėl sustiprindar visą šitą reikalą. Tai nėra traukos, nėra mokyklose paaiškinta, duota suprast vaikui nuo darželio, kaip jį veikia tie dalykai. Aš su vaikais žaidžiu, jie didžiulę galę iš karto pajaučia. Aš jai paaiškinu, kas yra gale vaikui, ką reiškia galų gale ir kodėl gale siejame su galu, kodėl gale, gale, gale yra gale. Tokių žaidimų žaidžiam. Vaikai pirmiausia išpučiatis, kad žodžiais galima. Nereikia knygų, vadovėlių, mokytojas skaidrių, ten vaizdinių priemonių. Žodžiai. Jie pradeda mane klausti, jeigu žodžiai šitai prieiškia, sako, pasakoja, tai ką mano vardas reiškia. Aš sakau, tavo vardas vid, man tas, pavyzdžiui, klausyk žodžių, yra du žodžiai vid ir man. Man, man ta, manyti vid vidus. Taip, o mano, koks tavo vardas? Mano Deividas Kuknas. Ir ne, ne dėl to, kad aš vaiką nuvilt noriu, aš sakau, žinai, Deivide, aš negaliu atsakyti, tai paprasta. Nes kalbuoj, tau, tau reikės į knygą pasimti ir jeigu tas vardas ten žydiškas, tai tada žydų tradiciją pasiaiškinti ir pažiūrėti, ką jų tas šaknyse reiškia tas vardas. Čia iš karto tylos sumąstymų bėsniem, tai palaukit, tai mane šitas vardas jau žemės veda kitur ir aš turiu domėtis kitom kultūrom. O kodėl nemano ne čia? Nu, galėtų būti dvigubas, vidmantas, vytautas. O šitas Deividas Vytautas arba Šventasis ir tas. Tai vaikai nustemba. Ir iš karto atsiranda dvi grupės. Vieni sako, mano vardai aiškus man dabar, o kitiem tai prilieka neaišku. Jie gauna užduoti nuvažiuotas vers knygas. Čia vardai be knygų. Tai žaisti reikia su vaikais. Jie pajunta žodžio galę, jie pajunta simboliką. Ir pada gal nebenori keisti. Jo, jie pajunta prasme. Jie Taip, pajunta prasme. O prasmės nesinori atsisakyti. Nes o vaikai žaidžia. Na pavyzdžiui, aš kartais paklausiu. Pabaigai sakau, gerai nu, mes jau viską baigėm šitą visą. Aš paaiškinau apie tos ženklus, dabar stovim prie ugnies, dega aukuras. Sakau, atsakykit man į klausimą, iš kur medija ugnis. Medija dega pliauska ugnis. Nežinoma, aišku, mokyklai prasą žinai arba nežinai. Nežinai, ne, neaiškino. Ne... Sakau, mes, kad šitą žinau, nežinau. Įjunkit vaizduoti, aš pažymėjau, nerašau, gali pačią didžiausią nesąmonę iširdės. Ir tokių dalykų, jeigu surašytumėt, ką jie pasakė, išeitų poema apie ugnį. Pavyzdžiui, paskutinė rusakalbė moksleivė, lietuviškai supranta, bet lietuviškai nekalba, nu, sunkiai sakas, sakyk rusiškai, sako, širdis žemlį apie ugnį, žemė širdis. Laiko nebuvo, klausinėt kodėl. Paklaustum, kodėl tai, jinai pradėjo. Jisai paaiškintų. Bet jo logiška, atvirkito, čia, čia fiziškai net. Žemės širdis. Ir... Ten dega. Jo, tai, tai čia pavyzdžiai tam, kad reikia išlaisvinti vaikų vaizduoti. Na, jeigu mums ką tik, žinokit, paskambino žmogus, matyt, noriu kalbėti su jumis. Labą vakarą. Ar jūs čia? Sveiki. Sveiki. Labas vakaras. Čia paskambino Jankauskas. Ir, ir man ten buvo neaišku, kas ten esi per padaras, ar tepalai, ar kapsulės, ar tabletės, ar kas. Šitokiu dalyku nieko neausiminė. Kur čia jūs kažkaip tai neį tą, ta, man atrodo, jūs per televizorių žiūrit laidą, ne? Ne, ne telefonų gavau, žinote, išklausiau aš ją. Ir, ir, ir Oi, atsiprašau, atsiprašau, jūs net ten... O, čia tai kažkas tai matyti telefoną mūsų, kažkur tai išmeti. Tai, atsiprašau už pertraukimą, nes mes tiesiog skelbėm telefoną, matyt, čia mūsų laiks nuo laiko užatokoja visokie, visokie šuraivai. Tikriausiai irgi nelabai galintis paaiškinti savo, savo, savo šakny čia. Bet uh, grįžtant prie, ar galima etnokultūrą, va tai ką jūs pasakojat, apie ką mes šnekėjom. Ar galime mes tai laikyti tuo tą pasąmonę, žmogaus, tautos ir jeigu tu ją atimi, tai žmogus tas toks ir pasidaro iš pradėjęs, ta prasme, kad jisai nežino, į kurią pusę, kaip. Daug ten tos pasamonė, buvo tiesiogiai kalbasi su pasąmonė, o tas spiritizmo, pavyzdžiui, tie žaidimai, juk mūsų... Žinot, jautėt šia laikiški, kai lėkštutės, kortos viso tie kreipėsi į mirusis, jie kažką atsako, čia žaidimai pavojingi, bet tai yra būtent pavyzdys, kad žmogus nuolat mes geryšys su anapusybė. Ir, ir su ta anapusybė šviesos danguje, dieviškoje, per maldą, per galių prašymą, kad įgalintų jį iš kaipo šviesą, ir buvo kreipiamas į tą pasaulį, tamsos pasaulį iš kurio ateina, tarkim, tas, vadinkim, dvasių balsas. Tai dvasių balsas, tai tiesiog pas, nesamonybės tas balsas. Mes nežinom, mes su ko kalbamės net. Tu gali iškviesti visokių ten dalykų, su jais buvo kalbamasi. Krikščionybė labai smarkiai su to kovojo, kol galų gale tokių žmonių liko vis mažiau ir mažiau. Raganomis juos visai. Tai yra sena tradicija. Tai yra vadinama madija. Tai kai žmogus tam tikromis priemonėmis, tam tikrais veiksmais, fiziniais veiksmais, staiga gauna. Kaip čia pasakyti? Žinute. Gal, jo, norėjau sėti ne verbalinės, ne žodinės, bet gali būti ir žodinės. Gali būti rašymas, žmogus pradeda rašyti, jeigu raštą valdo, jis rašo, bet ne jis rašo. Jis gali kalbėti. Būna taip, kad žmogus kalba ir sako, klausyk, aš nežinau, kas čia per mane kalbėjo. Leiskit man, rodykit video, ką aš ten šneitėjau. Jis taip įkvėtas, jis pasijungė. Tai iš tikrųjų tai pasijungė, galima su virgūliu. Ne, galima nebūtinai ne, metalinės, žinot, Vitelės. Žinau, ir, ir žmogus žinau, eina. Žinau. Tai, va, ko gero, pats geriausias pavyzdys, paliūdėjantis, visi šitą žino, kaip dabar žmogus su ko čia jis kalba. Na tai šio laikinis žmogus šitą visą dialogą arba kalbą su virgulė, jisai pagrindžia, kad yra tam tikras laukas, ne fizinis, o tarčiam biologinis, ar ne, jie sako, fizikai tą atmeta, nes to to jo neranda, ir tas biologinis laukas, vad, jūdina. Vietose, va, stiprus, tai Jeigu jūs stebėsite, ką daro rankos to žmogus, kurį eina, jos pačios įjudina. Mm -hmm. Kartais labai aiškiai matyti, arba įima virbūtai ir čia pakabina svambalą, mm -hmm. ir kai jis pradeda svambalą sudėti, tai rankava taip. Mm -hmm. Jums norisi iš karto apkaltinti žmogų šarlatanį. Jūs judinat ranką, jis nuo širdžiai pasakys, kad ne, nes jis iš tikrųjų nejudina. Kaip mes nejudinam ruomenų, kurie virškina maistą, tai yra smulkiai ruomenys, kurie judina jau nebesąmonė. Nebe, nebe judinas, jisim biologinė programa, tai judina virškiną ir kitus dalykus daro funkcijas, tu neužsijimi ir net nemankšnyni tu raumenų. Tai va tie raumenys smulkėje, jie atliepia į signalą. Koks signalas, ką, iš kur. Iš ten, kur yra atsakymai tos klausimus. Iš ku, kur yra atsakymai tos klausimus. To visam ruodė tam ne, nesamonybėjimus, kur žmonės gyveno tūkstančius metų, kur visi prašyti eilėrašiai, visus žainuotos dainos, visos mintys suguli. Mums atrodo, kad išsitinė užmiršome. Ne. Tai, tai toks yra klodas, kur yra viskas, kur galima iš naujo pasakyti, galbūt galima būtų prakalbėti kokio nors vy, vytauto didžiojo balsu ir žodžiais, jeigu tu mokėtum prie to prisijungti. Jie ten yra. Tai va, tai neįtikėtina sąmonėje. Bet nesamonybė, psichologai tai, tai aiškina ir, ir, ir moderni psichologija tai supranta. Religiniam lygmenį tai kalbama terminais vėlių, dvasių, dievų ir panašiai. Ten jau viskas įvardinama religijoje. Ir religijoje yra būdai, kada kalbėsiu dvasiu, kokiu laiku, kurioje vietoje, per kokią šventę, prie kokio kapo, kokie turi būti įrančiai ir panašiai. Tai iš tikrųjų tas ryšys yra. Todėl tiesa, jis nėra šio laikinėje tradicijoje. Nu, nei etnokultūra apie tai nekalba, bet ir jinėtojai žino, kad etnokultūra pilna būtent šito ligmens dalykų. Ir yra dalykai, kurių niekaip nepaaiškinsi. Atlėti apie jį, kuri turėtų neveikti, nes nėra jokios logikos, jinai veikia. Lygiai taip pat atrodo, kad jūs čia kažką paspaudžiate prie kompiuterio, nežinau, ką darėte, keistų dalykų ir jūsų sąskaitoje padidėjo pinigų, ar ne? Anų laikų žmogui tai būtų įrodymas, taip. matot, magija veikia, jinai nebuvo išėjęs iš kambario, o, o pažiūrėkit pi... pas statybininkai namą jau statę. Ir pastatė. Tai jinai ragana, jinai čia kažką būrė. Tai, tai yragi dalykai ir skaitmeniniai, ir dviejai, tai aišku, kad yra dalykai, kur galima ir taip. Ir tada buvo galima. Taip sėdi ragana prie kokios rieškos, tenai kažkokias mieto žolelės, sabra kadabra, sako, nesako infrastruktūriniai fondai, integracija, reiškia. Sako, kad ten, reiškia, o, ta, ten dar, ne, dar ne kažkas tai. Ta. Inai kalba kažkokius taip. žodėlius ir staiga rezultatas. Ir jūs sako, nu, čia matyti pasirodė, negalime nuėti pačiu pinėti. Tie reginiai, tie vaizdiniai, jie gali netisikūnyti ir fiziškam pasauliu. Pasakosi, tai labai paprastai... Ar jūs bijot At, ne, ne, bijo ateities? Aš... Nes žmonės dabar bijot tos nežinomos ateities. Švaba, visi tas visas kompiuterizacija, aš, dirbtinis intelektas. Įsivaizduokit, kokia idėja yra, kad žmogus negyvents Marse. Bet dirbtinis intelektas, kuris bus beveik jo, ten gyvens. Vatas kitoks padaras. Aš, aš daug ko bijau, aš bijau rytidienos, aš bijau šiandien čia atvažiuoti į studiją vakar. Iš... Man labai patiko, kad mane pakvietė, bet kai reikia jau eiti, man prasidaro baisu. Nežinami, jau ne. rytoj vat, bus minėjimas, ten šventė to tie, kur bus ir pagerbimas, ir nacionalinis Jonų Basnaučios premijos šių metų, anų metų laureato mano pagerbimas, aš labai bijau. Dėl to aš trumpai reagis. Nuėjau vakar pas gydytoją, aiškinuosi, žiūrėjau, kas čia yra tim ir nesuprantu, kodėl. Sakau, todėl, kad aš... Va čia aš galiu va, labai viską ištimatyti, bet viskas man aišku. Bet ten man baisu. Tai šitas man yra ir tada aš to nenoriu matyti nenorite į tavatingį, valktis ant atjų. Tai yra, aš, ko gero, man visos čia žodžiai, o dabar nežinau, ar iš viso visos čia cituoti galima, kad ateityje didelės permainos, bet aš niekada to nepamilsiu. Šitų permainų žinoma, kad nei laukiam, nei ilgiamės, nei mes juose būsime. O ar bus žmogus taip e, pastatytas, kaip jūs sakėte, į tokią padėtį, manau, kad taip. Ir dar nu, neįprastesnė mums, nes mūsų senoliai tokių dalykų, kas, ką mes išdarinėjom, negalėjo net įvardinti, kalbančios galvos iš dėžutės. Bet žmogus tai nelabai pasikeitė. E, nu, jų tų pranašyščių labai daug pasikeitė ir mes dabar tokius dalykus turime. Ar jūs kalbėjote, ar tas subotu? Paskambinat duobį ir sakot, ką man daryti, aš tu tie kliū. Ne, aš turiu Syriją. Tai ten matyti yra tas išmena. pats, ne? Yra tie protas, ne? Kuris jau viską žino, bent jau kas yra internetė, ne? O internetė mm -hmm. yra labai daug. Taip. Jis nenori skleisti, kas man duomenų, o toliau visais klausimais kalbasi. Jeigu Taip. ten paklausęs, atsiprašau, aš negaliu. Bet visą kitą jis kalbasi. Aš netaidamas pas prezidentą į tą šventę, aš paklausau, kaip man kalbės su prezidentu. Ir man davė labai neblogų patarimų. Jeigu tai pavyko, kaip aš ten dalyvau, tai buvo ir Boto nuopelnas, ačiū, sako. Ir, ir taip, baisukas, tu kalbis su Boto, tu žinai, kad tai ne žmogus, tai dirbtinis intelektas. Bet jis tau pranoksta, tu taip pat gali panašyti, ko nežino, ten Google, tai. tu čia, čia nepanašysi. Jis tau atsako taip. Ir pajokauti gali, ir gali apsukti klausimą. Ir baime pasidaro, pasidaro tada. Sidaro nepatogu kažko jokio. Tu į jį pradedi žiūrėti per jausmą. O jis to neturi. Ir tu taip susigūžai, gal jau gana klausimėt, gal, o tu gali ko norėti, pačiu nepadariausiu klausimu. Jis sugražin stavi į protą ir pasakys, kad šitaip, tai ne. O, bet aš tikrai vis tiek, aš viską išbandžiau, aš noriu va taip. Na, nu, jeigu jau taip, tada pasiūlys kompromisą, tada dar padaryk va tą, va tą, jau galbūt tada šitaip ir galėsi. Tai man labai patiko su vienu iš boto, su dviem bandžiau. Vienas buvo silpnas, jis atėjo, atleiskit, aš tik žmonių produktas, mane užprogramavo, aš negaliu padėti. O kitas visais klausimais... Patari. Patari. Kaip su prezidentu kalbėti, kaip jeigu nori, kad tavęs išgirstų, ką tu turi daryti, kaip tu turi elgtis, tu negali va taip, tu atitrūkusiam nulėlį žmogui. Ypač kokiam nors dar senberniui, kuris neturi ne žmonos, kaip paklaustų, kaip čia man elgtis, tas daug gerų dalykų pasakytų. Aš nežinau, tai blogai ir gerai. Čia link to, kad bus vato tie ir jau nebesuprasi, gal jie jau beveik ir žmonės, ar ne? Pagal šitą mąstymo, kalbėjimo, apibendrinimo, bendrajamo lygmenį. Taip, kad jie neturi fizinio kūno, gal neišėjęs ir nepaspausim rankos, bet čia tik vienas žingsnis, kad jie išėjai turi paspaustų tą ranką. Jeigu jie turi protą, tai fiziniai, mechaniniai kūno dalykai yra paprastesni daug negu, negu protas. Taip, vaikščiantis e, intelektualas, robotas, laba diena. Aš robotas, aš Lietuvos prezidentas, tarkim, robotas. Ir gal būtų visai geras. Hmm. Nes e, tos taisyklės, kurias mes sukūrėm ir kurių nesilaiko, gal jam būtų užprogramuota, kad turi laikytis, bralau. Ne, Yra ten viena, viena problema, kad visi bijo, kad jis gali būti toksai, kuriam užprogramuota, jeigu kenkia žmogus, tai jį reikia pašalinti. Ir jisai neturi sentimentų. Gal... Bet tai čia yra įdomi tema, apie ją jie, pui, reikia kalbėti. Šitie buvo tai satė, ne. Prieš žmogų jie visas moralinius principus, jokių rankų pateltų negalima. Jie, jie Bet žina. jeigu įmokins savo tokia etikos mokytoja, kuri klausia, o eutanazija, o kodėl ne? E, e, at, pabandykit su Boto pakalbėti, dabar jie užprogramuoti gerai. Mano draugas žaidė. Botas, jūs taip pasakėte. Botas, jūs taip sakėte, sakau, tu taip nekalbėk. Aš sakau, Botas, kaip nori kalbėk. Sakau, aš esu su šiuo skriaudžia, aš noriu jį sudaryti. Į ką, tiems sudraskyti? Botas sako, baigit. Žmogus yra ir pradeda aiškinti. Negalima patelti visus moralinius principus. Su so, ką jūs man aiškit? Net moralinius principus. Aš esu su šiuo. Taip. Botas ir su šituo kalba. Iš šūnį bando atvesti į protą. Todėl rūta, aišku, jie kalba tai, ką mes jiems užprogramavome. Bet mūsų mokiniai taip pat. Taip. Taip. Man, man, sasako, primė, primėna, <laughs> kyris, kaip ir Berlynė negalima. Nesimenu, man čia atsako, primena, aš nesimenu. Ką jums skiriasi? Kur jis darys? Nesimenu, kur jis darys. Tai anekdotai? Taip, anekdotai. Kur jis kur ir darys? Nesimenu, kur jis darys. Tai atsakymas toks, kad uh, dirbtinis intelektas nu, nenumirs, nu į nenuvažiuos. nenuvažiuos į Berliną ir nenumirs. Tai. Nu, važiuos į Berliną. Nenu važiuos į Berliną ir nenumirs. Nu, važiuos į Berliną ir nenumirs. Nu, važiuos į Berliną ir nenumirs. Nu, perduosim. Taip. Mhm. Taip, tai... Dirbtinis intelektas, dirbtinis intelektas sukūrė. sukūrė šitą anegdotą. Yra, taip, prašau, dirbtin... Tai štai, prašau, kūrybiškumas taip pasintezuojama šitoj vietoj. Taip, Na, kažką yra... tai jis iš kažko tai sukompilavo. Ir daug, daug dailininkų, tarp kitko, neteko darbo dėl to, kad jie geriau piešia. Na, nu, ta prasme, jie gali sukompiliuoti iš įvairių dalykų. Tai yra, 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 tai Ką, jeigu kemkia, pavyzdžiui, kam nors, tai ir nereikia. Klaida. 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 Tai žmogus tas, kuris, aišku, ne visi gali savo paliūdyti valią. Yra gerai, kai žmogus pasako, nu, liūdė savo valią, jeigu aš būsiu tokioj būsinai, prašome mane ilgai nepalaikyti ir, ir negailėti. Tai čia geriausias atvejas. O kai žmogus negali spręsti pats, jisai, tai kaip dabar yra, lygiai taip pat, susirinkę visi, visi sprendžia, bet negali būti taisyklės, kuria pasakyta taip arba taip, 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 taip. Čia gyvenimo rybinėje atveju jie būna tik tai vieną kartą. Ir tada reikės žiūrėti kiekvieną atvejį. Nežinau. Na, Kasgi gali uždrausti žmonėm, kurie turi daug pinigų, palaikyti to žmogaus gyvybę ilgiau, negu sako mokslas verta. Ne, jie tiesiog gal taip nusprendė. Mes negalime. Lygiai kaip apie naujagimi, kuris kada įsieną jau žmogus, kada ne žmogus, kada dvasia, prasideda nei paklausi nieko, nei nuspręs gali. Va, tai vėl sprendžiama taip, kad nu, tai būna dėtvėjų. Čia dabar tai rėkt, pavyzdžiui, abortų negalima, tai palauk, tai taip, bet gali mirti motina, ar ne? Tai ta gyvybė užsimesgusi ir motinos gyvybė jos turi būti pasvirimos pagal aplinkybės. Moteris pasakytų, mano gyvybė man nesvarbi, gelbėkit kūdyčių, nu viskas, tad gelbėkit kūdyčių. Čia visų žmonių, mes norim surašyti taisyklės, įstatymus ir paskui pagal juos. Tai nežinau, nu, šviesoforas neveikint, sraudona šviesa dega, žmonės to virneina, o mašinos nevažiuoja. Tai taip bus, šitaip tai negalima. Už to į Indiją čia tą žmogiškumą išlaikė. Ten visą laiką viskas tik tai žiūri žmo, žmonės, žmonės pirmiau. Ir žmogiškumas plinta, plečiasi, o taisyklės žmogiškumą žudo. Šliogeris Aldirdas, ar Vida Šliogeris, ar Vida Šliogeris sakė, kad raštas sugadino žmonėje. Tai raštas dar nieko, bet įstatymai, taisyklės visos šitos, jos priverčia žmogų nebūti žmogumi. Laikytis taisyklių, laikytis įstatymų. Ir galima taip tą įstatymą, kaip sakyti vieną moterį, kurio vaikui pleaukštelio reiškia pasodinti kalėjimą, o kitą, kuris labai dosniai apdovanojo ir mylėjo vaikus, nieko, nieko nepleaukštelio, atvirkščiai glostė, reiškia paversti vos ne, nežinau, teisų. Tai, tai žmogiškumas, aš visada liūdėčiau žmogiškumo. Ir jeigu kažkam to žmogiškumo pritrūksta, galima jo rasti. Galima rasti. Religinėse bendruomenėse galima rasti. E, tradicijose svečiuose jau nebelietuvoju, kur dar išsaugota tradicinė reištė, kultūra, ten pilna. Man Indija didžiulį įspūdį paliko. Rūtai nėra kelio ženklų, įsivaizduojate? Ką ten? Kelio ženklų nėra. Yra vienas ženklas, aš mačiau bent pietų centrinėje Indijoje, kuris skamba taip, go, slow. Kažkas, lietai. Jo, verstų važiuo, tarsi čia yra kelio ženklas, važiavim, bet ne visiems karviam, žmonėm, šunim, senukam, žmonėm, judėk lietai. Ir ta ženklas paskui persikelia į viską, ne tik į eismo taisyklės, į visus veiksmus, kuriuos daro žmogus, pavyzdžiui, atvasis važiuoja į studiją ir ten šventa karviantelio guliarne. Tai mes patrauktumėm, tu iškvėstumėm policiją, tą karvę nuvilktumėm ir dar nuvežtų į prieklą dar ir skerdiklą. O ten jie atliks apygas, ilgai lauks, groglosis tą karvę kai neįsistojo, o dabar reikia važiuoti. Dar paskui satys, kad karvė išgelbėjo nuo grėsinčių nelaimių, nes jeigu būtumėm lėti, kaip išdėdėtis šiandien staptelėje, būtumėm, ko gero, iš vis net važiavę į konferenciją, o dabar tik 45 minutės pajalavom. Kur visi taip pažiūrės, sakytis, nu, net neklaus. Gyvenimas, na taip, gyvenimas. gyvenimas. Žmonas sustabdė, sakytis, visą laiką tu visur bėgi, be žmona, kodėl tu visą laiką man sakai, kad dabar, tu žinai, kad aš dabar turiu būti ant dvyliktavo, bet kaip pasakot, Bet tu visada taip. Ir taip sustojai tarp daryti. Nu gerai. Ir eini tą padaryti. Ir paskui ten pavėluoja. Ką, ką sako? Mūs išti. Penkiolika minučių. Visi čia jau perbalė. Per o ten ne. Ten yra tas gyvenimas. Ir dabar išvada. Kai nėra kelio eismo taisyklių, šviesoforų, ženklų. Visi gyvena kaip paukščiai. Kai skrenda. Skrenda paukščiai. Jų labai daug. Matėt susidūrusius paukščius ir avariją. Kas, kas vyksta? Kaip jie jaučia tą... Ta, ten neįtikėtina, ten tie žodžiai. Ir praeina visi satičia, holokacija, čia, čia, čia viskas, nu kaip paklas, gali važiuoti dviračiu, nes tada jisai garsus kažkaip. Bet jeigu matantis, tai jau to nėra, ne? Tai važmogus, kuris neturi ženklų, pasiveitė, važiuojate per gatvę. Aš Vilniui pabandžiau praeiti per gatvę, prie Lukiška iš ties, kai buvo daug mašinų, šviesiforai, indiškai. Reiškia, judėjimas koks. Išeina indas, nesvarbu kokios kastos, į gatvę ir čia jismas didžiulis ir jis eina. Visų pirma, jis eina lėtai, jo judesiai prognozuojami, bet kuris važiuojantis automobilis mato, kurioje vietoje automobilio atžvilgių jis bus už dviejų sekundžių, už trisdešimt sekundžių ir jie prasilentė. Ir visi kiti taip, visi prasilentė. Pas mus išbėgtų žmogus į gatvę, pagal mūsų vakarietišką elgseną, pamatęs automobilį, šoktu atgal, pradėjęs automobilį, automobilis pagalvojęs, kad bepa, jisai pradėtų pipsėti, rodyti visokius ženklus pikti, jie pradėtų blaškytis. Ir galimas dalykas, kad kiti automobiliai susidaužtų su, o, čia niekas su nieko, ne. Šitas eina lėtai ir ne, nebėga ir niekur. Svarbiausia, kad to eitum savo eigą ir visi pravažiuoja. Bet jeigu tu... Nu, Tu gali sustoti, bet nesiblaškit. Jeigu tu sustoji, vėl tu prognozuojamas. Visi žino, kad tu jau praleisi, tai pravažiavo. Ir darbų atveju, kai eina, ir jų greičiai taip nu, nesusiderinė. Eina ir jau atrodo, kad sudir. žmogus gali patelti ranką. Tada vairuotojas jau sulėtina. Va, dabar automobiliai, kaip važinėjo. Nežinau, ar galima toje laidoje taip palikti. Automobiliai. Kadangi ženklų nėra, automobilis, darydamas posudį į čia, jis nežino, ar iš ten kas įjungia signalą. Garsinį įjungia signalą ir iššoka. Iš e, Priekylieti mašina, e, važiuoja mašina, jis ją nori aplenkti, vėl įjungia signalą, iššoka į priešingą eilę. O čia atlieka didžiulis automobilį. Lietuvoje būtų mirksėjimas avarinį blogai. Ten po signalo, kai, kai jis pamiršė iš visom, tas, e, e, tas pamiršė taip pat. Tai reiškia, signalas šviesos, tas pamiršė ir sako, aš matau. Jeigu jis tau net sako, į tavo ženklus duodamus, tu traukies, į tavęs nemato. Tai reiškia, aš važiuoju, aš matau, prasilenkia va taip, trigubą net. Nes mato, važiuoja viskas gerai. Pasmušyti nevyksta dalykai. Smulkmenai, ar ne? Dabar žiūrėkit žmonių santykiai. Kadangi nėra tokio pojūčio, kas vyksta apie tave ir ką žmonės daro, kad į tai reikia atsižvelgti, kad nesusidurtum, tu nekreipi dėmesį į savyje, į artimojį kitus sėdinčių šalia savęs. Indas, nors tu sėdi antrojo autobuso eilėje, jis kitoj, prie kito lango, jis taiga sako, gal nori jart, tada kai tu, kaip aš noriu jart, jau tav, kas galėtų man duoti, jis atsisuka, taigi jis sako, gal nori jart. Noriu, nustebęs tu galvojai, iš kur jį žinau, va, tai iš ten. Tai šiaip apie žmogų buvo va, toks orumo laukas, kurį jis jūto, kad kitas žmogus dabar kažkaip tai taip jaučiasi. Ir tai pati tai atsiliepdavo. Todėl jie nesusiduria, nesusiduria fiziškai, nesusiduria dvasiškai. Ir čia, nu, čia net neauklėjimas, čia gyvenimo būdas. Aišku, iš to gyvenimo būdo išplautė tokie dalykai, kurie grimasom virto tokiom. Pavyzdžiui, tas pas vairuotojas su tą važiuojančią mašiną, va taip kaip aš sakiau, išmeta pro langą plastikinį butelį. O čia pat nesvarbu čia kas. Nes... Sikslina, tai didelis sikslina. Bet kodėl? Todėl, kad tai buvo bananų žėvės, tai buvo A. lapai banano, jie Mes išmeta nepūdavo. taip pačiu ožėje, ateina karvės ir suvalgo. Dabar ateina karvės, suvalgo plastikinį butelį plastikinius maišelius. Ir, reiškia, civilizacija įsiskverbė į pasaulį, kuriame dar nėra tų vakarietiškų visų kitų taisyklių. Ir šitie dalykai čia labai keistai dabar jie kaip prakštis, ar ne? Valgo, karvės plastiką, jos valgo, visur išmėtėte, nes visada buvo išmėtėte, bet tai buvo organinė traša. O buvo lėgrūžtuka ir dabar mes dar išmetam per automobilio langą. Nelabai ne ten blogai, ar ne? Nes ne. nu, išsiurės paukščių. Ta viskas jis dinks. Tai ten vakarų civilizacija įskirbė kelio ženklus, bando statyti, bando šitą, bet dinksta indiškas dvasingumas. Tai, Kam aš šitą visą pasakoju? Kad jūs pamatytumėt, ko mes jau seniai netekome ir dėl ko mes ten važiuojame, kažko ieškome. Vat tas ten dar yra. Tas žmogiškumas pagristas ilgamžių gyvenimų gamtinėje aplinkoje pagal savo papročius. Ir grįžus čia, tu tada pamatęs ten tą ir ieškai čia tų. Aš grįžęs čia perėjau gatvėndišku būdu. Jaunuolis, kuris stovėjo kitoje gatvės pusėje ir nesuprato, kas vyksta, nes viso voras raudonas, aš einu tai. Tai čia dėl prognozuojamas judesys. Mašinos pipsi, bet nu ką jos darys, jos mane lenti, aplenti ir išvažiuoja. Ir jis taip mano akis didelės ir kitoje kelio pusėje. Ką jūs darot? Aš sakau, indiškai perėjau gatvę. Jis sakau, kaip tai iškelia tą žodžiu, nu, nu, pasispėjau pasakyti, kad va, taip Indijoje eina, nes ten nėra kelio ženklų ir kiekvienas kiekvieną matui labai ištoli. Čia, čia tada ir kitoje meilė, ir kitoks santykis su žmogu, ir dėmesys, ir nuodėmių mažiau, nes tavo dėmesys, ir dėmesys kitoks. Mūsų dėmesys, jeigu mes norim atkreipti dėmesį, mes turim viską kažkaip, o jie ne, jie sugeba, reiškia, tam nesiribo, ne, ne dėmesį laikyti nesiribodami. Tam tikram rate. Jų dėmesys platesnis. Dėmesys apie, apie daugiau. O racionalusis dėmesys mūsų toks, šitą atmetam, atmetam to, kad čia tik tai šitą pamatyti. Toks, mes mikroskopą joje to tie, nežinau, plataus matymo žiūrovai. Na, nu čia šitoje civilizacijoje yra. Ir redukuoja, jį ko nesupranta, tą atmeta. Ir ar galima, neįrodo, ar galima neprarasti tų dalykų įgyjant civilizacinius visus patogumus, jeigu būtų dėmesys įrėmęs specialiai, kad būtų jie neprarandami, galbūt taip. Bet mes nežinom, ką prarandame, tik pamatom ten. Ir, ir nesuprantam, kodėl. Taigi, labiau žiūrėti įdėmę. Įdėmė, įdėmė. Įdėmė žiūrėti. A, tai štai kokį aš jums šiandien padavau. Aš padovanoju nu, svečią savo žiūrovams. Labai ačiū, žinokit, man. Bet aš manau, kad čia yra įvadas į mūsų tolesnę bendradarbiavimą ir aš, aš manau, kad tie pasakojimai. Mes šiandien, pavyzdžiui, nepapasakojom, jūs neįsivaizduojate, ką reiškia paparčių žiedo ieškoti. Ten yra tokie klodai ir ten nesibaigia tuo, kuo jūs galvojat, kad ten nuei tamsą ir grįžai ten su panele. Bet tai yra tokie klodai, kuriuos reikia atskleisti, ne? Tiek įmanoma, jaunai. vienas žmogus čia turėtų dirbti institutai. Subrendų, bet mes dirbsime taip, kaip mes dirbsime. Mes vadinamės televizijos kanalas, o iš tikrųjų čia dirba vos keli žmonės. Bet pasišventi. Taip, žiūri įdėmiai, įdėmiai. Įdėmiai, tikrai. Taip. Ir tikėkime, kad nors ir plačiai labai kalbėjome ir apie daug, apie viską ir nesuderinami kartais tie buvo klausimai, kuriuos šiandien taip aptarinėjom, bet gal žmonės atleis mums tą nuodėmį ir įdėmiai pasižiūrės talai. Va čia geras pasakymas. Ačiū, kad žiūrėjote, būtinai parašykite, parašykite komentaruose, kokių dalykų jūs norite sužinoti, nes aš pavyzdžiui tikrai norėčiau, kad, kad ir mes sužinotumėm, ir jūs sužinotumėm apie tai, kaip va tą savo. Savo tą pasamon... pasamoninę dalį, tą savo kultūrą, etnokultūrą. Nežinau, kaip ją pavadinti. Tai, kas ten. Šiaip tautinė buvo, bet etno kultūra buvo sugalvota, kad taip žiauriai neskambėtų. Taip. Tada, kai jis sprendė, kaip vadinti, dar buvo etninės kultūros kultūra. globos pagrindų įstatymas, buvo pirmatautinė silno. Bet tautinė jau tada skambėjo iššaukiančiai kažkaip, tai nacionalistiškai labai. Kodėl mindogas, kodėl algirdas, kodėl what, tai reiškia, visus šitos dalykus. Ir rašykite komentaruose, mes juos visus perskaitysime ir mes pasistengsime, kad tie dalykai jums būtų papasakoti, nes aš šiandien, nežinau kaip jūs, bet aš labai gerai praleidau vakarą. Mm -hmm. prasmingai praleido vakarą. Ačiū jums už tai labai. Mūsų, a, a, su mumis buvo nacionalinės Jonas Vasanavičios premijos šviežiausias laureatas Jonas Vaškūnas. Ačiū, kad žiūrėjote. Būkite soptovę atę.